Kur rasti tikrą ir neiškraipytą informaciją apie įvykius pasaulyje ir Lietuvoje? Laikraštyje Karštas komentaras. Prenumeruokite, nes pardavimo vietose jo dažnai nelieka. Žmonės ieško tiesos. Gaukite tiesiai į namus Karštas komentaras. Tikros žinios laiku ir vietoje. Prenumeruokite Lietuvos pašte arba prenumerata.lt. Sveiki, Birželis. Kuo jis ypatingas Lietuvai? Ir apie tai šiandien kalbuosi su Lietuvos istorijos instituto vyresniuoju mokslo darbuotoju, istoriku, politikos analitiku, daktaru Algimantu Kasparavičiumi. Sveiki, gerbiamas Algimantai. Sveiki. Taigi, Birželis, kokią reikšmę jis turi Lietuvos istorijoje? Jo, geras klausimas iš tiesų. Man atrodo, buvo toks sovietinis filmas, ar ne, Raimundo Vabalo Birželis vasaros pradžia, apie tokią ten 6-7 dešimtmetis, tokia tingi sovietinės arba tarybinės Lietuvos provincija, žodžiu. Paskui, man atrodo, yra filmas, atkas režisierius, neatsiminu, bet man atrodo, scenarijaus autorius yra Saulius Šaltenis, Vyrų vasara. Ten irgi yra Birželis ir pokaris, vat, partizaninis karas. Nu, pakankamai geras filmas ir aš atsimenu, aš dar buvau visiškai ten kokie irgi 67 ar 7, gal 7, ne, kokie 70, gal 71 metai, ne kaž. Jo, tai nes aš buvau visiškai piplys ir aš tą filmą puikiai atsimenu, kažkaip jis man paliko gilų įspūdį, žodžiu. Tas filmas apie tuos, nu, paliko tie, taip vadinami, miškiniai, banditai ir panašiai, bet tai irgi, žodžiu, Birželis, ten, žodžiu, vyrai su automatais brenda per upę ar per ežerą, dabar nepamenu, jie iškelia tos ginklus virš šautuvos, automatus virš galvos ir toks rūkas, ir ta vasara tokia, Birželis būna kartais, kaip rūpjūtis, rūkai Lietuvoj. Ir kartu, man atrodo, Birželis yra įdomus visam prasmėm, nes mes turime, nu, galim ir šių metų Birželį. O tik ką buvo labai, sakyčiau, įspūdingas pareiškimas. Buvusio Lietuvos premjero, buvusio vieno iš konservatorių partijos lyderio, dabar europarlamentaro Andriaus Kubiliaus. Visgi padarė, aš manyčiau, man keista, kad mažai kas tai šiandien sureagavo. Visgi padarė pareiškimą apie tai, kad, nu, čia buvo gegužės pabaiga, man atrodo, tas pareiškimas buvo, nesvarbu, kad, sakykim, galim priskirti, tai tinka ir Birželiui puikiai, Birželio pradžiai apie sisteminę krizę Lietuvoje. Mes to vėl turime 2023 metų Birželį ir jeigu tikėti Andrium Kubiliu, turime sisteminę krizę, ne partijos krizę, žodžiu, ne ten opozicijos krizę, ne kažkokios tai siauros, bet valstybės politinės sistemos krizė. Nu, tai ir jeigu suvokti pilną apimtim, ką tai, kas po tą frazę, ką po tą frazę galima sutalpinti ir kas po tą frazę gali slypėti, tai aš manyčiau, klodas iš tiesų diskusijoms ir analizai galėtų būti labai gilus ir aš nežinau, negaliu dabar svarstyti, kiek sąmoningai, kiek ne, kiek buvo tam tikras lapsus lingua, žodžiu, išsprūdęs buvusiam premjerui, bet jeigu mes kalbame apie valstybės politinę krizę, sistemos, politinės sistemos krizę, tai reiškia, iš tiesų tas Birželis yra mums pakankamai grėsmingas 2023. Galbūt jis yra taip grėsmingas, koks jisai buvo, nu, aišku, kada pirmiausia lietuviai išgirsta savo kaip Birželis, jiems iš karto pirmiausia turbūt kaip kulka į galvą yra 1940 metų, Birželio 14-15. Sovietų ultimatumas, invazija, okupacija ir to visas jau tas didžioji valstybės griūtis. Na, bet yra dar ir kitas Birželis, aš paėčiau. Taipogi didelė dalis, man atrodo, gal mažesnė dalis lietuvių, kurie asocijuojasi su 41 metų Birželiu. 41 metų Birželio 23 sukilimas, žodžiu, Kaune, taip vadinama laikinoji vyriausybė ir visas vėl, visas didžiulis klodas, kas čia per daiktas ir ką jisai visą tai reiškia mums. Taip kad, žodžiu, žiūrint vat, į tą mūsų moderniųjų laikų Lietuvos istoriją, ne tik istoriją, kaip mes matom,
Ir šias dienas birželis mums yra pakankamai išraiškus ir pakankamai daug sakantis, nu ir gali būti pakankamai grėsmingas. Tai jeigu taip žiūrėti dabar iš eilės, ta prasme, nors pradėjom taip. Nuo 23 birželio ir vieno iš tokių Lietuvos politinių banginių, politinių sembuvių pareiškimo, kad 2023 metais Lietuva pergyvena sisteminę politinę krizę, o tai reiškia sisteminę politinę krizę, kad, reiškia, kad reikėtų viską keisti iš pagrindų matyti ir pradėti perkratyti nuo konstitucijos tam tikrų dalykų, nuo konstitucijos atitikimo šiandien esančiai politiniai sistemai, kiek mes laikomės konstitucijos, kiek ne ir taip toliau ir panašiai. Bet tą, sakykime, mes dabar palikėm šiam pokalbį, žodžiu, į pabaigą nukelkėm, vis dėlto, taip, susidėliokim chronologiškai, manyčiau, nuo 40 metų birželio, 41 ir kokios grėsmės ar negrėsmės 23 metų birželį. Tai, kada mes kalbam apie 40 metų birželį, man atrodo, mes visi tie pokalbiai, ar tai būtų akademinė diskusija, ar tai būtų visuomenės diskusija, ar tai būtų galų galia užstalės pokalbis, nu, kažkokia tai proga, restorane, ar švenčiant kažkokia tai, žodžiu, ten sėkminės ar gimtadienį, nes dažniausiai, bent jau man asocijuojasi, žodžiu, ir kiek aš esu matęs, girdėjęs, tai su ginčiais. Kas kaltas? Nu, kodėl taip nutiko? Dabar, aišku, lietuvis niekada nepasižiūri į save, neapsižvalgo, ar ten jis dairosi aplink, žiūri plačiau ir ieško tų kaltųjų. Ir aš sakyčiau, tų kaltųjų paieškos, jos prasidėjo turbūt dar 40 metų birželį, iš tiesų labai greitai po tų įvykių, nu, galbūt. Ir jos ten iš karto birželio jau pabaigo, jau tų kaltųjų paieškos, o jau Liepos pradžioje tikrai jau buvo jau ieškama. Bet įdomiausia yra tai, kad per, vat, kiek čia, per turbūt 80 su viršų metų mes dar tų kaltųjų taip ir likti ir nesam radę. Diskusijos, ginčiai dėl to, kodėl taip nutiko, kas kaltas? Smetona? Smetonos autoritarinis režimas? Opozicija kalta? Premjerai kalti, kurie ten buvo? Buvo kas ten, žodžiu, ten yra? Mironas, Merkys, ten visai lė kitų, užsienio reikalų ministras Urbšys, kariuomenės vadai, Raštikis, ar Vitkauskas, kuriam yra prilipinta ten išdaviko etiketė ir taip toliau ir panašiai. Žodžiu, tų kaltųjų yra labai daug. Nu, ar Stalinas, nu, yra dar tam tikra grupė, kuri kelia klausimą, kad visos bėdos mums kilo dėl Vilniaus problemos, kadangi mes norėjom Vilniaus, maždaug taip supaprastinta, viskas susiveda. Todėl mes turėjom tartis, žodžiu, su Stalinu ir Stalinas to pasinaudoja ir įvedė kariuomenę, o paskui ir okupavo. Tai aš manyčiau, visi tie klausimai yra, jie turi tam tikrą prasmę, bet problema, mano galva, didžioji problema iki šiandien išlieka ta, kad tarkime, nuo mūsų kaimynų Lenkų, nuo mūsų kaimynės Lenkijos, istoriografijos ir tokios, nu, istorinės atminties, Lenkai savo iš esmės yra atsakę į klausimą, kodėl 1939 metų rugsėjo mėnesį, per tą rugsėjo karinę kampaniją, kada nacistinė Vokietija užpuolė Lenkiją, o ten po nepilnų trijų savaičių įsiveržė iš rytų ir raudonoji armija. Kodėl taip nutiko? Kas kaltas? Nu, žodžiu, yra įvykęs netgi toks, kaip čia pasakyti, nominalus teismas, politinis teismas, ne juridinis, politinis teismas Lenkijoje, žodžiu. Ir iš esmės buvo nuteistas tuometinio Lenkijos valstybės lyderio, vadovo formalaus. De facto jis, žodžiu, formaliai juridiškai buvo užsienio reikalų ministras, bet realiai tai buvo valstybės vadovas. Pulkininkas Juzefas Bekas, kad Juzefo Beko režimas nu, atvedė valstybę į tokią krizę, į tokią padėtį, kada jinai neturėjo, turėjo lyg ir daug tų sąjungininkų, bet tie sąjungininkai buvo tiesiog ant popieriaus pasirašyti, nu, kaip mes šiandien mėgstam kartuoti penktas straipsnis, kaip žodžiu, penktas straipsnis ir panašiai. Bet realaus tos galios, kuri galėtų padėti Lenkijai atstovėti pirmiausiai prieš nacistinę Vokietiją, nebuvo. Ir su visom iš to išplojo. Bet to santykiai su kaimynės, žodžiu, blogi, su Lietuva blogi dėl Vilniaus, su Čekoslovakija, žodžiu,
Prieš tai buvo blogi dėl Tešino srities, vėliau Lenkija prisidėjo prie Čekoslovakijos tokio padalijimo kartu su Vokietija ir Vengrija, nugalabėjimo su Sovietų Rusija, jinai turėjo problemas dėl rytų, dėl vakarinės Ukrainos ir vakarinės Baltarusijos, arba dėl rytinių Lenkijos kresų, žodžiu, į kuriuos pretendavo tuometinės Sovietų Sąjungos. Žodžiu, visi Lenkijos kaimynai tapo lyg ir blogi. Bet jeigu mes šiandien pasižiūrėsime, tai mums tų gerų kaimynų irgi, nu, atrodo, dar tik tai Latvijai šiek tiek geri yra, bet irgi taip, žodžiu, pusiau geri, nes ten jie, žodžiu, irgi kažkaip nelabai kaip išeina. Tai va, bet nežiūrint viso to, žodžiu, jie žino, maždaug, kaltas buvo pulkininkas Juzefas Bekas, todėl tas žmogus, nu, jisai jau, žodžiu, vėliau labai greitai po tos kompanijos pralaimėjimo buvo išstumtas visiškai iš viso politinio elito, nu, jo buvo nusigrėžta, nors dar prieš mėnesį, du, tris, visi jam lenkėsi ir raportavo, atidavinėjo pagarbą, jis pulkininkas, ne tik užsienio reikalų ministras, bet, ta prasme, jie savo, formaliai žiūrint, savo istorinį atmintį, tautos istorinė atmintį yra atsakę, vat kas kaltas, va jis kaltas ar va jis. Vat yra konkrečiai parodyta. Ir tiesą sakant, jeigu žiūrint per tokią ne istorinės atminties, ne ideologinę, bet žiūrint tokią grinai akademinę prizmę, tiesą sakant, su tais dar, žodžiu, antrojo pasaulinio karo metais ir po antrojo pasaulinio karo karui pasibaigus Lenkų tokiamis padarytomis išvadomis šiandieninė istoriografija tiek pačios Lenkijos, tiek tarptautinė užsienio istoriografija daugmaž sutinka, kad taip, jo. Beko režimas ir pats pulkininkas Bekas buvo pakankamai kontroversiška asmenybė, ne tai, kad kontroversiška, tokia digi ir panašiai, nu ir ženklė dalimi jisai, tiesą sakant, vat, atvedė valstybę į tokį tašką, į tokią situaciją, nu, iš kurios iš esmės buvo tik tai totalus kolapsas su visom iš to išplaukiančiom pasekmėm. Lenkijos maždaug ketvirtas ar penktas padalijimas realizuotas, nu, kaip mes žinome, Ribbentropo-Molotovo paktą ir panašiai. Tai va, tai Lenkai savo yra atsakę iš tą klausimą, bet Lietuvoje, kaip aš jau minėjau, dabar tik ką mes su jumis aptarėm, yra daug klausimų ir daug kaltųjų, tiesą sakant, kiekviena socialinė grupė, kiekviena, aš netitariu, tiesą sakant, nežinau, bet titariu, kiek žinau iš kalbų su mokytojais, su dėstytojais, tai netgi akademiniam lygmenį, mokyklinės programos lygmenį, ten nuo istorijos dėstymo 5-6 klasės iki 12 ir vėliau. Žodžiu, kada yra dėstoma, žodžiu, aukštojusiuose mokyklose, universitetuose istorijos kursas, taipogi dėstytojai labai, ta prasme, trivialiai tą klausimą apeina. Jeigu iš viso iškelia tokį principinį klausimą, kuris mano galva, nu, tauta, valstybė, jinai privalo suvokti tam tikras savo pliusus ir minusus, padarytas klaidas. Nes kaip tu gali ištaisyti politinę klaidą, kaip tu gali išvengti naujos klaidos, jeigu tu nesupratai anksčiau padarytos. Tai vat mano galva šitie dalykai pas mus nėra, žodžiu, padaryti nei akademiniam lygmenį, nei mokyklinės programos lygmenį, nei, aišku, savaime ipso facto kartu, nei mūsų istorinė atmintį. Ta prasme, jau plačiųjų masių visuomenės, nu plačiųjų masių gal mūsų ironija, nes mūsų plačiosios masės labai greitai mažėja. Ir iš 4 milijonų mūsų ten dabar 2 milijonai beveik su trupučiu likę. Tai va, tai pabandykime, žodžiu, pasižiūrėti, kur slypi va, tos, žodžiu, problemos, kodėl taip nutiko. Ir mano galva, tų priežasčių, tiesą sakant, yra daug. Ir, bet blogiausia yra, kad jų yra daug ir, tiesą sakant, jos mano galva nėra pakankamai suvoktos. Suvoktos, vat kur buvo problemos iš tiesų. Ir aš dabar pabandysiu šiek tiek taip netradiciškai pasižiūrėti. Šiek tiek kitokių kampų, kuris jisai nėra spekuliatyvus, jisai plaukia iš mano tyrimų, žodžiu, iš tam tikros atliktos analizės, tiek Lietuvos užsienio politikos, tiek tarptautinės politikos, tiek mūsų regioninės politikos ir panašiai. Ir mano galva, turbūt viena iš tokių esminių priežasčių lietuviško valstybingumo, Lietuvos valstybės kolapso, greičiausiai 1940 metų birželė galėjo būti arba buvo mūsų, nu, sakykime taip, taip vadinama sąjunga su Baltijos Antantės sąjunga, su mūsų mažaisiais, artimaisiais, labiausiai broliškais kaimynais.
skamba labai nemaloniai, skamba labai paradoksaliai, skamba, sakyčiau, netgi bjauriai. Lietuvos sąjunga 1934 metų rugsėjo 12 dieną Ženevoje pasirašyta Baltijos santarvė arba Baltijos antantė, sąjunga tarp Lietuvos, Latvijos ir Estijos, politinė, diplomatinė sąjunga, ne karinė, jinai ko gero galėjo būti, o ko gero ir buvo viena iš rimtesnių, tokių globalesnių geopolitinių priežasčių. Skamba, sakau, dar kartą. Taip, tikrai. Žodžiu, labai nemaloniai. Nu kaip gali būti, kad ta prasme mes vienijamės, va, trys mažiukai, bet rezultatas yra prieštaringas. Esminis, manau, dalykas yra vis dėlto tas, kad jeigu mes turėsime galvoje, kad mums pagrindinė grėsmė, pagrindinės grėsmės Lietuvoje tuo metu yra dvi, kada ta sąjunga atsiranda, gimsta, yra nacistinė Vokietija, va, Hitleris atėjo į valdžią, pradėjo reikšti pretenzijas į Klaipėdą, nuo per Klaipėdos, ta prasme, judindamas Klaipėdą, jisai judina ir praktiškai visą Lietuvą, nes nu, jeigu tu netiduodi tos Klaipėdos, tai ta prasme, jis tau, jeigu tu netiduosi atkasti rankos, tai maždaug jis tau nukas galvą, tai jeigu aš taip labai vaizdingai kalbu, tai ta prasme, yra viena problema ir kita problema yra bolševikinė Rusija. Sovietų sąjunga tuometinė, kuri stovi ten toliau, žodžiu. Ir jeigu žiūrėsime toliau, kad vis dėlto 40 metais mūsų okupavo ir aneksavo ne naciai, bet bolševikai, tai čia mes turime tokį labai įdomų dalyką. Dar nuo 19 amžiaus pabaigos ir nuo 20 amžiaus pradžios Sankt Peterburgo tuometinės carinės imperijos valdžia sostinė vėliau ir bolševikinės, kai persikėlė į Maskvą, mus Lietuva visą laiką geopolitiškai traktavo kaip atskirą regioną nuo Baltijos, mūsų vadinamų Baltijos sesijų, Latvijos ir Estijos. Nes pirma priežastis buvo labai tokia paprasta, nes ir svarbiausia, aš manyčiau, kadangi šitą regioną, carinė imperija, užėmė gerokai anksčiau dalį Latvijos ir dalį Estijos, žodžiu, carinė imperija paima dar Petro I laikais. Kur kas anksčiau. Ir tai prasme, ir jį atima ne iš Žečpospolitos, bet atima iš Švedijos iš esmės. Iš tenų, dalis iš Žečpospolitos, o dalis iš Švedijos yra atimama. Ir ta prasme, traktuoja visiškai kaip, nu, nieko iš tikrųjų. Tiesą sakant, Latvija, jau labiau Estija, jinai niekada nepriklausė Žečpospolitai iš esmės. Tikrai to žodžio prasme, nominaliai ten, per vasalinius santykius jau tas vasalitetas atsiranda, bet jisai toks yra labiau nominalus. Bet su realijomis jis turi labai nedaug vis dėlto. Jie visą laiką buvo kitokie. Ir Maskva juos matė kaip kitokius. Ir turbūt nuo Petro, aš taip laiškau kalbu grubiai, nuo Petro pirmojo laikų jie traktuoja, kad tai yra mūsų Pabaltijo kraštas. Pabaltijo kraštas tai reiškia Latvija ir Estija. Ne Lietuva. Pabaltijo kraštas. Vėliau jau po tų 18 amžiaus trijų padalijimų, kada jie mus praktiškai per tuos tris kartus pasidalyja, tada bet jie ir tuo metu labai aiškiai skiria Lenkiją ir Lietuvą. Aš čia vėlgi nesileisiu dabar į detales, bet esmė turbūt yra šiuo atveju ta, vat, kada mes kalbam, analizuojam šitą temą, kad 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje turbūt ir iki pat 20 amžiaus ko gero vidurio, rusiškoje, taip vadinu, mes dabar yra Putinas ir jis kalba apie rusišką pasaulį. Iš tiesų, toks daiktas, kaip rusiškas pasaulis yra ta rusiška politinė mintis, geopolitinė mintis rusiškai, ideologinė ir taip toliau, patinka ar nepatinka, jinai yra, nematyti to būtų kvaila ar neigti, kad nes tu reiškia, tu nesuprasi ir neišanalizuosi savo oponento, o jeigu jo nesuprasi, tu ir neapsiginsi, nes čia yra akivaizdus dalykas. Tai jie labai aiškiai matė. Jie labai aiškiai matė Pabaltijį, tai prasme Latvija, Estija, tai jie vis laiką traktuoja mūsų Pabaltijas, mūsų, tai prasme. Ir tai buvo traktuojamas kaip tam, kaip jie jų literatūroje 19 pabaigos, nu netgi nuo 19 amžiaus vidurio, jie taip vaizdingai, tai prasme, jie buvo traktuojama Ryga ir Talinas kaip mūsų palangė
kaip palangė, nuo kurios carinė imperija dairosi ir stebi, kas vyksta vakarų Europoje. Nes labai patogu, iš tikrųjų, ten tie vokiečių, švedų kilmės baronai, jie turtingi, žodžiu, jie gana tampriai susijęs su carinės imperijos elitu ir taip toliau ir panašiai, iš Suomija taipogi iš dalies. Bet ta prasme, vat, Ryga ir Talinas yra vat, carinė imperija, kaip jie balkonas arba palangė. Vat, balkonas, į kurį išeini tiesiog atsipūsti, pasigirėti to tokio europietės, ten tikrai Europą, ne Aziją, žodžiu, ne Mongolai. Ir iš tos tariamai, vat, iš ten tu matai Europą. Iš tikrųjų, ten visiškai Švedija ranka pasiekiama ten per jūrą, Vokietija kitoje pusėje ir taip toliau ir panašiai. Tai čia yra vienas dalykas, tai yra mūsų balkonas, kur ten vieta atsikvėpti ir pasigerėti ir stebėti, analizuoti, vat, kas ten vyksta už balas, vat, už Baltijos jūros kitoje pusėje. Tai yra mūsų. Visiškai kitas dalykas, absoliučiai kitas dalykas. Mentalinė prasme. Geopolitinė prasme buvo Lenkija ir Lietuva. 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje, taipogi rusų pasaulio politiniai minti, tai yra mūsų. Mūsų Lenkija ir mūsų Lietuva. Pradžia lyg ir būtų panaši, bet tolesnė visa, ta prasme, mentalinė sklaida ir turinys yra žymiai gilesnis ir visiškai kitoks. Ir jeigu mes pasižiūrėsime į 1914 metų vasaros vidurį, kada prasideda pirmas pasaulinis karas, ir kada caras Nikolajus II paskelbė garsųjį manifestą dėl Rusijos įstojimo į karą, priežasčių, aplinkybių ir visa kita, tai tame trumpučiame manifeste, kuris yra ten pusės puslapio apimties, Lietuva yra paminėta 4, man atrodo, kartus. Lietuva, Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir Lietuviai. 4 kartus. Man atrodo, Lenkija yra paminėta gal tik 3 kartus ar 2. Oho. Labai aiškiai atskiria Lietuvą nuo ten, kas yra mūsų pabaltys, mūsų tas vakarietiškas balkonas, iš kurio mes irgi galim pasijausti europiečiais tame balkone sėdėdami Rygoje ir Talinė. Tai yra mūsų balkonas į, žodžiu, ar palangę, kaip vienur, palangę. Tokie, žodžiu, jo. Yra mūsų Lenkija, žodžiu, ne visa Lenkija, ta dalis Lenkijos, nes dar yra kita Lenkija, ne mūsų Lenkija, kuri priklauso vokiečiams ir kuri priklauso Austro-Vengrijai, žinai. Ir mūsų Lietuva. Bet Lietuvai, tame manifeste, manyčiau, čia yra fundamentalus dalykas. Lietuva yra tiek, Lietuvos didžioji kunigaikštystė yra tiek išryškinta, kad pirmiausia yra pabrėžta, kad mes kovojam su Germanais. Pirmas pasaulinis karas. Vokietija, žodžiu, Antantės valstybės, Rusija, Prancūzija, Didžioji Britanija, vėliau prie jų prisijungs Italija, kovoja su vokiečiais. Su Austro-Vengrija, Vokietija, ten kitoje pusėje Osmanų imperija, iš kitos pusės ir panašiai. Ir šitoje vietoje caras akcentuoja 13, 14, 15 amžiaus slavų, rusų ir lietuvių bendras kovas prieš tuos blogiečius germanus. Vienas dalykas. Antras dalykas akcentuoja Žalgirį. Prisimenamas Žalgiris ir vėl ten jau ir antrodo ir Lenkai paminimi, kad Rusai, Lenkai ir Lietuviai, tie Rusai ten ta prasme tik tie Smolensko pulkai. Iš esmės, jeigu žiūrėti taip grinai akademiškai, tai čia ta prasme yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės arba karaliaus būsimoje norinčio tapti karaliumi Vytauto kariuomenės dalis. Ta prasme, tai yra LDK. Bet jie, aišku, rusieniški arba rusiški. Bet aš dabar kalbu ne apie tos, o kalbu apie pačią ideologiją. Apie pačią ideologiją kalbu. Vat kokią ideologiją, ką sako? Kad vat, yra bendra kova prieš vokiečius. Ir galų gale, žodžiu, ten, žodžiu, visas reikalas ten baigiamas, tame trumputyje manifeste, tas toks lietuviškas pasažas yra baigiamas tuo, kad tokia, tokia nelabai aiškiai išreikšta, bet tokia paslėpta už tokią volizuotą, už tokio valio, kaip nuometo mintim, kad, žodžiu, mums reikia atimti iš Vokietijos rytprūsius, nes jie yra baltiški. Kodėl rytprūsiuose, arba mūsų žodžiai tariant, mažoje Lietuvoje,
Nu, rytprūsiai, aišku, daugiau negu mažoji Lietuva. Mažoji Lietuva sudaro maždaug pusę. Tu rytprūsių gal net šiek tiek mažiau negu pusė. Bet kodėl jinai, ta prasme, tie baltiškos teritorijos priklauso germanams? Kai Lietuva yra vat, pas mus, ir Lietuva yra mūsų, ir mes su jais kartu prieš germanus jau pusę tūkstančio metų kariaujam, ta prasme. Tai šiuo atveju mes turime labai svarbų dalyką. Kad Lietuva yra atskirta labai aiškiai vat, mentaliniam lygmenį, geopolitiniam lygmenį ir nuo Lenkų, ir nuo tai, kas yra iš šiaurė, nuo, žodžiu, nuo Lietuvos, nuo Latvijų ir Estų, nuo mūsų baltiškų kraštų. Ir aš sakyčiau, vat, tas atskirimas, dabar aš čia jau tą paliksiu, nebesigilinsim į tą, iš esmės jisai daugiau ar mažiau, nuo 1918-19, kad ateina revoliucija, ateina bolševikai. Bolševikai, aišku, ne iš karto įsikerta į tuos geopolitinius niuansus, į tuos skirtumus ir panašiai, iš pradžių ten eina su to pasaulinė revoliucija ir kad visos tautos, visi broliai, čia visi vergai turi numesti grandines, išsilaisvinti. Bet kaip mes žinome, ten, žodžiu, po šitos pabandymo užimti Varšuvą ir po pralaimėjimo prie Vyslos jie truputėlį atsigaivalioja ir ypatingai vėliau, manyčiau, jau prie Stalino, maždaug nuo kokių 1925-26 metų, stalininė geopolitika ankstyvoji, o kuo jinai vėliau, tuo jinai labiau ryškia, jinai pradeda grįžti iš esmės prie carinės imperijos geopolitinės minties, prie carinės imperijos struktūrizacijos pasaulio, kaip matomas pasaulis, kaip matomas regionas ir kaip su tuo regionu reikia dirbti ir elgtis. Ir todėl, va, ta prasme, tas toks partikularizmas, kuri taikė carinė imperija savo, iš esmės, nu, savo pavaldžių tautų atžvilgių, nes lietuviai ir lenkai, ir latviai, ir estai, ta prasme, lyg ir, bet tas atskirumas, ta prasme, struktūruota, ne viena, neunifikuota, bet geopolitinė prasme, tai labai aiškiai mes turėjome struktūrizaciją. Skirtingi dalykai, skirtingas vaidmuo rezervuotas, skirtingas požiūris ir, aišku, skirtingas rezultatas. Tai ką aš to noriu pasakyti? Trumpinant, kad iš esmės po to, kai jau susikūrė Baltijos valstybės 18-19 metais nepriklausomybės kovose, kruvinose kovose su bolševikais, su Latvijoje dar ir su vokiečiais, apgina, žodžiu, iš dalies estai taipogi, apgina savo tą nepriklausomybę ir įtvirtina, tai stalininė užsienio politika, grįždama prie tos carinės imperinės užsienio politikos, jinai iš esmės susitaiko iš dalies, kad Lietuva, Lietuvos Respublika, Lietuvos valstybė ir juo labiau Lenkija, dar didesnė už Lietuvą, ten 15 kartų maždaug pagal teritoriją ir gyventojų skaičių, pagal gyventojų skaičių, bet kokio 15-16 kartų jau. Nu, kaip ir šiandien, tos proporcijos labai panašios. Šiandien gal mažiau, šiandien gal kokia 12-13. Tai ta prasme, kad jos jau ko gero išėjo negrįžtamai. Ir geriausias dalykas bus Rusijai, bolševikiniai, Sovietų Sąjungai, jau nuo ten Stalinas, 26, jau 28 Sovietų Sąjunga, kad jeigu tos teritorijos, Lietuva ir Lenkija, jos bus nepriklausomos, bet Sovietų Sąjunga, Maskva, Kremlius turės joms kažkokią įtaką. Kad jos jam nebus priešiškos. Bent jau. Ne priešiškos. Tuo tarpu Talinas ir Ryga ir toliau praktiškai nuosekliai traktuota kaip tas pats mūsų balkonas, mūsų gražioji palangė, mūsų teritorija, mūsų žemė, Petro I atkovota ir jinai anksčiau ir vėliau, jai nenumatytas joks savarankiškas suverenitetas, joks statusas. Jinai anksčiau ar vėliau turės grįžti pas kabutėse matušką Rusiją. Nėra kur joms dingti, nes, nu, ta prasme, čia yra viskas. Ten yra Švedija, čia yra Vokietija. Ten dar neutrali Švedija, Vokietija jau yra, žodžiu, kitas statusas. Bet šitas čia buvo traktuojamas kaip nesusipratimas. Lietuva
ir Lenkija, kaip savaime suprantami dalykai, nes yra istorinis valstybingumas ir ta bendra kova prieš germanus, taip ir taip ir toliau. O čia yra tik tai teritorija su tam tikrai žmonėmis, jo labiau, kad nu, tie Latvių pulkai, Latvių šaulių pulkai, Leninui, to prasme, savi žmonės, ir ne tik kad savi žmonės, bet tos, jeigu žiūrėsim, tos spalio revoliucijos, tai yra pagrindinis geležinis kumštis, kurį naudoja Leninas, Trockis, kad numalšinti tuos, va, ta prasme, nes tas gerieji tie rusai, tikrieji karininkai, tie, kurie pajėgus ir tie senieji, žodžiu, kareiviai, puskarininkai, jiegi nuėjo su baltagvardiečiais. Jie tenai nuėjo į tą kitą pusę. Ir dabar, kad tą visą likusį zbrodą, iš kurio reikėjo sukurti, zbrodas nelietuviškas žodis, reikia išversti, kaip tas visas tokias karinės sąšlavas, kad iš jų sukurti raudonąją armiją, pajėgę veiksmingą karinę formuotę, jai turėjo kažkas vadovauti. Mes žinom, Lacis ir visa kita, tie raudonieji, žodžiu, Latvių šauliai, ten jie Latvių, bet ten yra ir Estų, yra ir Lietuvių ten beikos abejonės. Ir panašiai, jie suvaidina iš tiesų vieną iš, manyčiau, lemiamų vaidmenų. Tai tas, va, žiūrint per tą carinės imperijos ir vėliau Stalino perimta, paveldėta ir išplėtota, adaptuota, tai taipogi buvo kaip argumentas. Taigi čia savi žmonės, taigi mes kartu su jais darėm revoliuciją, jie atėdavė, o kad ten jį užgrabė valdžią kažkokie baltieji, tai čia laikinas dalykas. Anksčiau ir vėliau, vat mintis yra trumpinu, braukiam brūkšnį, kaip ten... Kai darom, žodžiu, aritmetinius veiksmus, žodžiu, išvadą darom. Jie nesusitaikė niekada. Tos teritorijos mūsų. Ir jokios kitos išeities čia negali būti. Ir tiesą sakant, o Lietuva ir Latvija, nu, tai kaip aš minėjau, jos gali būti, nes jos buvo prieš mus. O jeigu jos buvo, reiškia, jos yra mums tam tikra prasme lygiavertės. Aš čia kalbu apie psichologinį, mentalinį, ideologinį lygmenį. Ne apie, žodžiu, kažkokius kitokius dalykus. Tai va, tai ir iš esmės, kada mes Baltijos Antantės kūrimo idėja, jinai kyla 1919 metais. Dar, kai Baltijos valstybės vyksta nepriklausomybės kovos. Kai Estai kovoja su bolševikais, Latvijai kovoja, mes kovojam. Ir tas pirmas etapas, ta prasme, jisai trunka nuo 19 iki 25 metų Baltijos Antantės kūrimo ir jisai pasibaigia niekuo. Nes iš tiesų objektyvus duomenys rodo, kad ekonominio bendradarbiavimo, kultūrinio bendradarbiavimo, atrodo, tų trys mažai lengva susitarti. Bet problema turbūt yra ta, kuo trys mažesni nori susitarti, tuo jiems yra sunkiau susitarti, nes iš trijų mažų gaunasi, tris mažus sudėjus gaunasi ne kažkokia didelė galia, bet gaunasi tarsi vienas kitas, nu, truputį didesnis, bet vis tiek mažas, vis tiek nepakankamas. Trim dideliems susitarti yra žymiai paprasčiau, nes iš trijų didelių išeina jau reali galia, kuri gali kažką nuveikti, nu, kažką užimti, nu, kažko apsiginti, kažką dar nuveikti, nu, į kosmosą kokią raketą paleisti, dar kažką. Bet iš trijų mažų kažkas neišeina. Tuo labiau, kad vat, kultūrinių saitų, ekonominių saitų, nu, ką mes žinom apie Latvių literatūrą arba Estų? Nu, menkai žinom. Ekonominiai ryšiai taipogi, prasme, labai ūkinė struktūra, visų trijų labai bendra, visi gamina ten bekonus, javus ir visi nori tą patį parduoti, ta prasme, kažko iš Latvių, nu ką mes galim, javų nusipirkti ar bekonų, bet nu jų čia yra pilna ir žasų yra, labai panaši yra situacija ir su Estais, jau labiau kad Estai ten jau žiūri dar į Skandinaviją, bet to žiūri į Suomiją, Suomija žiūri į Švediją. O Latvijai, tiesą sakant, jie sukinėja galvą į abi pusės, jie žiūri, nu, kadangi jie, žodžiu, baltai, skirtingai nuo Estų, ne ugrofinai, tai jie ryte žiūri į pietus, į lietuvius, o po pietų žiūri, žodžiu, į šiaurę, į ten į tuos. Ir tiesą sakant, jie tą galvą sukinėja pirmyn atgal, nelabai galėdami apsispręsti, bet to yra kitas, yra grinai geopolitinis lygmuo. Po Vilniaus netekimo, po 23 metų, Lietuva neturi sienos su Rusija. Ir Lietuva nejaučia tiesioginės Rusijos, jokios grėsmės. Nes yra Vilniaus kraštas, kurį yra užėmusi Lenkija, toks maždaug platus, gana pakankamai plati teritorija, vadinamas Vilniaus koridorius, įsikišęs toksai, kuris tiesiog apglebė Lietuvą geopolitiškai, kaip koks skydas uždengia nuo Rusijos grėsmės.
Todėl mes jaučiam Lenkijos grėsmę dėl Vilnius. Vilnių paėmė, tuoj čia mus jau paims. Nes. Ir iš tiesų yra tokios tendencijos, norai tam tikri. Ir kitoje pusėje, ypatingai po Klaipėdos, žodžiu, po 23 metų, kada mes prisijungiam Klaipėdą, mes įvarom kaišti į santykius rakštį, gilę rakštį, įstumėm į santykius su Vokietija. Nes nu, vokiečiai niekada nesiūrašė mums atiduoti nei Klaipėdos, nei... Jo labiau, kad 19 metais mes norėjom ne Klaipėdos. 19 metų pavasarį, vasarą, iki pat birželio, iki pat 19 metų birželio 28, kol Paryžiuje sąjungininkai pasirašo Versalio taiką, Mykolo Šleževičiaus vyriausybė verčiasi per galvą, prirašo krūvą instrukcijų, prisiunčia Paryžiaus taikos konferencijai, konferencijos pirmininko Džordžui Clemenceau, pasiuntinybėms užsienyje Londone, Paryžiuje, Italijoje, Romoje, visose, žodžiu, kitur Briuselėje, kitur Šveicarijoje, Berne, memorandumų ir panašiai, kad Lietuva nori visos mažosios Lietuvos iki priegliaus. Nei daug, nei mažau, iki prieglius. Visi vizduojate, kur yra prieglius. Jeigu taip žiūrėti, vat, kad orientuotųsi gerbiamą auditoriją, tai maždaug pusės dabartinio Kaliningrado teritorijos. Jeigu vat, dabartinė pusė Kaliningrado per pusę, prieglius per pusę ir dalyje praktiškai. Žodžiu, mes norime beveik iki Karaliaučiaus. Iki Kionigsbergo, arba iki Kaliningrado šiandien. Mes tai čia, aš sakau, šiuo atveju Mykolo Šleževičiaus instrukcijos delegacijai, organizuoti visai ten krūvą šūsnis, didelė šūsnis dokumentų parengtų prancūzų kalba. Dalis tų dokumentų parengta yra pačios Lietuvos vyriausybės vardu, dalis parengta, kabutėse, prūsų lietuvių, lietuvininkų. Kaune viskas surašyta, jie tik tai, žodžiu, ten, jų vardu parengta, bet viskas iš Kauno, žodžiu, ir panašiai, ir taip toliau. Beje, yra ir tokių lietuvių, kaip Tomas Norus Onaruševičius, kaip ten šitas, dar ten keletas, kurie sako, kad ir šita linija, prieglius, dar, mums dar nepakanka priegliaus vagos, šiaip tai reikėtų imti ir Karaliaučių. Jeigu Lenkai gauna kaip laisvą miestą Danską, Dansigą vokišką, naudotis, tai mes turim gauti ne tik Rygą, atsiprašau, ne tik Klaipėdą, Mėmelį, bet mes turim gauti ir Kionigsbergą, Karaliaučių. Vat, jeigu gausim Karaliaučių, toliau Karaliaučios, tą visą kampą, nuo Karaliaučios, o visą kitą jau ten gali likti ir vokiečiams. Ir mes tuos reikalavimus praktiškai iki pat birželio kokios 27 sutartis, žodžiu, pasirašoma yra Birželio 28, tai dar birželio 25, dar paskutinė nota yra įteikiama Paryžiaus taikos konferencijos pirmininkui Clemenceau dėl mūsų šitų revendikacijų reikalavimų. O kiek mes norim? Tai savaime suprantama, tokie mūsų norai, kur jie veda. Jie veda, ta prasme, kad mes jau Vilniaus, aišku, neturim, jie veda dar į konfliktą su vokiečiais. Aišku, vokiečiams mes meluojam, kad čia, žodžiu, mes to nenorim, kad čia yra kitaip. Čia Smetona, žodžiu, bando gelbėtis, kad čia karščiuojasi kažkas, kad šitai, kad tos instrukcijos čia gal ir nėra, gal kažkas netai pasakė. Aišku, mes to vokiečiams to viso nerodom ir nesakom. Nu, bet kai tu įteiki memorandumus, sakysim, Londone, kai nuvažiuoja Tomas Norus, žodžiu, Naruševičius į Londoną ir įteikia tokius memorandumus ne tik Britų vyriausybei, bet ir Londone beveik visoms atstovybėms, nu, tai vokiečiams tai sužinoti, jei, manau, jau po pietų tos dokumentus sužino ir tiesą sakant, yra viskas akivaizdu. Bet čia dar yra ne visa problema santykių su Vokietija. Problema dar yra ir ta, kad tuo pačiu metu, kada mes teikiam tuos memorandumus, kad mes norim Vokietijos gabalo iki priegliaus, o būtų visai gerai ir su Karaliaučium, su Kionigsbergu, tuo pačiu metu mes iš vokiečių samdom saksų savanorius, vokiečių kareivius, kurie gino laiko frontą nuo bolševikų. Nekartą pas jūs laidoje tą akcentavęs, dar kartą pakartosiu. 19 metų gegužę mes samdom nuo 16 iki 20 tūkstančių saksų savanorių. Dar įdomiau yra tai, kad tos pačius saksų savanorius, vokiečius, mes samdom už pinigus, kuriuos mums paskolino Vokietijos vyriausybė. Nes kiti mums neskolina. Vokietijos vyriausybė paskolina 100 milijonų markių
su Smetonos parašu, nes Smetona vokiečiams atrodo patikimas, dar, o nuo tarybos laikų, ten Šleževičius bandė, Šleževičius parašas negalioja, ten Yčas ir Smetona, dvi figūros, kurios vokiečiams atrodo patikimas, kad nu, sąžiningi žmonės, kad, nu, kad jie maždaug tokie vakariečiai, o kiti ten rytiečiai, kaip socialistas Šleževičius, nepatikimas, ta prasme, žmogus, ar gal Vanovskas jokių būdų, jis jokias kalbas nesileidžia vokiečiai tuo metu. Tai ta prasme, vat, ką aš noriu pasakyti, kad mes, kad mums ta Vokietija galėjo būti svarbi. Ir nebuvo svarbi, nes, nu, prisiminkime, mes po vokiečių skeptrų paskelbėm nepriklausomybę, mums vokiečiai leido sudaryti krašto tarybą, mes ją pavadinom valstybės tarybą, vasario 16 aktą, parengėm po jų skeptrų, po jų valdžia, su jų leidimais, su jų vis, jie mums išrašė leidimus visiems tarybos nariams, ir dabar, kai jau, ta prasme, Vokietija tą karą pralaimėjo, mes jau imam iš jų pinigus, imam iš jų teritoriją ir sakom, kad jūs nepykit ir būkit mūsų draugai. Aišku, tai veda į, žodžiu, į problemą ir aš dabar jau čia mes jau nukrypom truputėlį, bet esmė turbūt yra ta, kad mes vis dėlto, aišku, gaunam ne tiek, kiek mes norim, mes negaunam nei Tilžės, nei Ragainės, jau apie Karaliaučių net kalbos nėra, nes tie, kurie tas teritorijas dalyja, prancūzai ir britai, iš dalies italai ir kiti, ir amerikiečiai iš viso, žodžiu, ten su japonais toli, bet pirmiausia prancūzai ir britai, jie tikrai neįsiruošė mums duoti, sakydami, kad tie gyventojai tikrai nenori ten patekti iš Vokietijos suverenitetų į Lietuvos. Ir tai yra tiesa, tiesą sakant. Nu, bet visą laimę, kad mes 19 metais atskirė taip vadinamą Klaipėdos kraštą, tą mažą gabaliuką, žodžiu, tenai, apie ir su to 150 000 maždaug gyventojų, ir galų gale mes 23 metais, kabutėsi sukilimo keliu, mes užimam tą de facto, o 24 gegužės 8 jau ir de jure savo suverenitetą įtvirtinam, kai yra sudaroma Klaipėdos konvencija, bet tai mūsų, tiesą sakant, nu, santykiai su Vokietija nuo to momento tampa jau, žodžiu, labai nekokie. Jie taip išsilygina, bet vokiečiai niekada neužmiršta. Tarsi, nu, at jūs taip, at mes jūs rėmėm valstybingumą ir panašiai, bet tas Klaipėdos, kaip sakyti, tas vat, gniužulas, vat, gerklėj, vat, nei nurysi, nei išspjausi Klaipėdą. Vat taip ir tampa Lietuvos. Lietuvos vat, per visą tą 15 metų, kol Klaipėda priklauso Lietuvai, vat tas ir tarsi, vat, mes esam tarsi užspringę Klaipėdą. Nei Lietuvos vyriausybė gali nuryti, tarsi, pilnai integruoti Klaipėdą į Lietuvos suverenitetą, nes tai neleidžia, tiesą sakant, nei pasirašyta konvencija dabar, nes Lietuva gauna ribotą suverenitetą iš esmės Klaipėdoje, o kai kurie tarp latvių, vokiečių, estų, tarptautinės teisės specialistai tuo metu sakė iš viso, kad Lietuvos suverenitetas Klaipėdoje yra ne tai, kad ribotas, bet laikinas, ribotas, limited ir dar laikinas. Ir, bet sakysim, net jeigu į tą koncepciją žiūrėsime rezervuotai, šiaip ar taip, ta prasme, pati gyventojų tautinė sudėtis, ir ne tik tautinė, bet ir pilietinė, politinė sudėtis, ta prasme, mums tos Klaipėdos neleido pilnai integruoti, nežiūrint, kad mes per tos 15 metų mūsų vyriausybės investavo į Klaipėdą apie 100 milijonų litų, tai yra milžiniška, tai būtų turbūt reikėtų dauginti iš kokių, nežinau, iš gal 20, šiandien tai būtų kokie 2 milijardai gal eurų, žodžiu, jeigu nedaugiau. Tos investicijos gal ir kokie 3 būtų milijardai eurų, žodžiu, jeigu taip perversti iš šiandieninę valiutą, kad jis žmonės įsivaizduotų. Tai tiesą sakant, iki Hitlerio ateimo, šitoje vietoje mes labai menkai kur pasistumėjom. Tu turi galvoj, Klaipėdos integracijos į Lietuvos valstybę. Tiek tokia ekonominė prasme, nu ekonominė prasme galbūt, ta prasme, mes ten Lentvijų pristatė, modernizavom, uostą pagilinom ir taip liau ir panašiai ekonomiškai, bet kuo kraštas ekonomiškai stiprėjo, tuo vokiečių, sakykim, tu tokia, arba vokiečių, arba memelenderių, lietuvių, kurie ten gyveno, tu tokia tautinė provokiška savimonė, jinai niekur nedingo, jinai irgi stiprėjo. Ir praktiškai nu, nebuvo tokio momento, kad to krašto gyventojai būtų susitaikę su ta padėtimi, kurioje atsidūrė po 24 gegužės 8 dienos. Bet problema dar buvo kita, kad tai matėme ir mes, tą žinojo patys klaipėdiečiai, bet tą dar labiau žinojo ir Vokietija matė. Tavarsia. Mūsų žmonės, juos ten atidavė sąjungininkai, bet jie nenori būti tenai.
Ir tokiu būdu, ta prasme, mes va, turėjom, įgijom antrą priešą. Lenkija atsirado priešas dėl Vilniaus, dėl labai beje panašios tautinės politinės situacijos. Tokios etnopolitinės, nes irgi tas kraštas labai va, toks mišrus. Kitas dalykas Klaipėda. Tokiu būdu mes turim du priešus labai ryškius. Lenkus ir vokiečius. O mūsų šiauriniai kaimynai, grįžkime prie mūsų pagrindinės minties, pagrindinės tezės, žodžiu. Latvija ir Estai, jiems po visų tų perturbacijų, 19-20 metų nepriklausomybės karo Latvijos ir Estijos, Vokietija tapo normali sąjungininkė. Nu, buvo ten tam tikra trintis, kadangi ir vienoje ir kitoje mūsų šiaurinių kaimynų visuomenėse buvo, žodžiu, tokios stiprios vokiškos vadinamų baronų bendruomenės. Na, aišku, žemės reforma jos apkarpė, visa kita, jie tenai neliko patenkinti, buvo tam tikra trintis. Bet vis dėlto jokių giluminių, globalių prieštaravimų tarp Latvijos ir Estijos ir Vokietijos praktiškai nebuvo. Tų prieštaravimų, jo labiau, Latvija ir Estai neturėjo ir su Lenkija. Tai mūsų priešai, mūsų šiauriniams kaimynams, buvo draugai. Suprantat, Latvijams ir Estams Lenkai draugai numeris vienas, vokiečiai draugai numeris du. Nu, tiesą sakant, numeris vienas ir numeris du, vat, žiūrint, jeigu tai į tą laikotarpį, jie keitėsi. Vienu atveju Ryga ir Talinas laikė, kad mūsų pagrindinis sąjungininkas ir gynėjas nuo bolševikų yra Lenkai, ypatingai čia po 20 metų Vislos stebuklo. Bet vėliau, kai pamato, kad, žodžiu, Vokietija kyla, ypatingai po 26, kai Vokietija priimama į Tautų sąjungos tarybą, kai jinai jau išsitiesė ir kad jau vokiečiai pajunta, kad jie vėl vokiečiai, žodžiu, kad jie yra ne bet kas, o vėl vokiečiai ir ekonomiškai, ir politiškai, ir kad jie jau stipresni už tą, ar tuoj bus, ar jau yra stipresni už Lenkiją, tada Ryga ir Talinas vėl pradeda, žodžiu, kad nu, at, Vokietija pagrindinis sąjungininkas, Lenkija antras sąjungininkas. Tai vat jiems, kas yra sąjungininkas, mums tampa, kuo toliau, tuo labiau, tampa praktiškai oponentai iš esmės, jeigu nesakyti vat, priešininkai. Bet kitoj vietoj, dėl tų pačių priežasčių, dėl Vilniaus ir Klaipėdos, dėl mūsų santykių su Lenkija ir mūsų santykių su Vokietija, mūsų pagrindinių strateginių partnerių tampa bolševikinė Rusija. Nes jinai palaiko mūsų pretenzijas tiek dėl Klaipėdos, tiek dėl Vilniaus. Ir jinai žaidžia, nu, kaip ir visada, tarptautiniuose santykiuose visi žaidžia savo žaidimus. Tiesiog, netgi šeimoje, žodžiu, kad mes žinom, kad kiekvienas turi savo vaidmenis, vaikai, žmona, žodžiu, vyras ir taip toliau, jeigu yra ten kokie seneliai, ošviai ar panašiai. Taip, kad tarptautinis santykis yra lygiai tas pats. Ir šitas žaidimas, jisai tiesą sakant, tęsiasi, bet grįžtant prie mano minties, jisai, vat, kalbant apie Baltijos valstybių vienybę. Net ir po to, kai yra vat, sudaroma ta Baltijos antantė 1934 metų rugsėjai, jinai netampa realiu kūnu. Dėl tų pačių priežasčių. Ir tiesą sakant, kad jinai netaps jokių realių kūnų, jokia realių geopolitinių vienetų, kuris galėtų kažkaip sustiprinti, apsaugoti, eventualiai apginti Baltijos valstybių vystymosi perspektyvą ar valstybingumą, tapo aišku praktiškai jau sudarant, pasirašant tuos dokumentus Ženevoje. Nes pasirašant Baltijos santarvės dokumentus 34 rugsėjo 12 Ženevoje prie Baltijos santarvės pagrindinio teksto, pagrindinės sutarties buvo pridėti du tokie slapti protokolai. O tie slapti protokolai, jie turbūt tarpukario metais ir anksčiau, 19 amžiuje, tai buvo įprasta diplomatinė praktika, praktiškai galim sakyti diplomatinė kasdienybė. Aš bijau, kad iš dalies jinai yra likusi dalinai diplomatinė, tarptautinė kasdienybė ir šiandieną. Tai tuose protokoluose buvo du momentai, kad sudaroma Lietuvos, Latvijos, Estijos politinė diplomatinė sąjunga neapima Lietuvos specifinių problemų, Lietuvos specifinės problemos dėl Vilniaus ir Lietuvos specifinės problemos dėl Klaipėdos. Tai jau iš karto kyla klausimas, atsiprašau, kokį velnio Lietuvoje sąjunga, jeigu Lietuva turi du priešus, šito, nu, kaip jinai pati, su vokiečiais mes grumėmės dėl Klaipėdos, su lenkais dėl Vilniaus ir netgi daugiau,
Ir jeigu mes sudarėm dabar sąjungą su tais dviem mažiukais, kurie sako, kad jūsų problemos, dvi pagrindinės, yra ne mūsų problemos ir jos nepatenka į tą mūsų bendradarbiavimo lauką. Tai kas belieka ir dėl ko mes čia susitarėm iš viso? Kas čia įvyko? Dėl ko čia buvo susitarta, tiesą sakant? Įdomiausia dar turbūt yra tai, grįžtant prie mano pirminės minties ir tezės, kad ta tos sąjungos sudarimo Baltijos santarvės 34 metų rugsėjį galutinį postumio tašką duoda tas pats Kremlius. Ir aš manyčiau, kad va čia įvyksta stalininiai, geopolitiniai va toj minty susiformuoja nauja kokybė. Esminis momentas, nes iki ko gero iki to laikotarpio visą laiką į to rusiško pasaulio geopolitinė mintį, kaip aš minėjau, nuo carinės imperijos, nuo Nikolajaus II ir panašiai, ir Stalinas vėliau perima tą, mes buvom atskiri. Bet kadangi visą laiką vyko tokios tam tikros derybos, kad mes čia bendras ir mus beje spaudė, ragino ir kvietė, ir žodžiu, vakarų sąjungininkai, jungtis bendrai tas... Nes nu, Britai, ypatingai Britai turbūt, ir amerikiečiai, jie praktiškai niekada nekalbėjo apie Lietuvą ar Latvijas. Jie kalbėjo apie Baltic States. Taip, visą laiką. Visą laiką. Tai tas dalykas nu, per daug maža, smulgų. Ką ten pamatysi? Ten nieko nėra. Vat toks regionas yra Baltic States. Beje, žiūrint apie tai, aš jau, man atrodo, minėjau, dar pakartosiu tam kontekste, kad maždaug 1920 amžiaus trečio dešimtmečio vidury antroje pusėje, maždaug nuo 1924-5 iki 30 metų kai kurie diplomatiniai dokumentai rodo, kad netgi Londonas svarsto, jog reikėtų vis dėlto kurti bendrą Baltijos valstybę, nes jos pavieniujimo tokios atskiros neišsilaikys. Nu, kas reiškia Lietuvos kariuomenė atskirai, ką reiškia? Ir jeigu žiūrėti perspektyvą, nu, akivaizdu, kyla Lenkija, su bolševikinė Rusija yra akivaizdi grėsmė, ir kas, nes jis vieną kartą puolė Varšuvą, gal ir kitą kartą bus, jinai galvojo, kad jis subirės, ko toliau laukia, ta bolševizmas nebyra, Sovietų sąjunga priešingai stiprėja, auga, nu, kad ir su tam tikrom perturbacijom. Ir va, ta prasme, va, galvoju, vėl grįžtama prie tos minties, kad gal net ir ta prasme, va, kaip rodo dokumentai, dabar vėlgi, atkapstyti, kad Britų ten specialiosios tarnybos per tam tikrus agentus, per tos pačius vokiečių, švedų, baronus, įtakoja mintį, kad reikėtų skleisti idėją, kol kas kalbam lygmenį, skleisti idėją tarp Latvijos ir Estijos tokių vat, turtingų politinių elitų, kad jūs pavieniui net laikysite, jums reikės, jūs turite arba prie kažko glaustis konkretaus, bet geriausia būtų, kad jūs apsivienytumėt trys. Va, ta prasme, va, jau būtų kažkoks vis dėlto vienetas, kuris su Anglijos pagalba, kažkaip, nu, ekonominė pirmiausia, finansinė pagalba, kažkaip jis gal turėtų tam tikrą vystymosi perspektyvą, nepakliūti Lenkiją ir dar blogiau nepakliūti Sovietų Sąjungai į nasrus. Tai tiesą sakant, aš bijau ir kelių versiją, man leidžia tam tikri dokumentų sugretinimas, faktografinis sugretinimas, faktų sugretinimas laike, chronologinis, kad iš esmės Stalinas tą patį pamato, tą prasme. Jie patys nori būti traktuojami kaip vienas vienetas. Vakarai jos mato kaip vieną vienetą. Tai kodėl dabar reikėtų mums atskirai juos matyti ir traktuoti, kad Lietuva yra kažkas, ne ta pati mūsų švelnioji, malonioji palangė, žodžiu, ar tas balkonas, iš kurio mes galim žvalgytis į vakarus ir gerėtis, vat, ką Petras padarė, kad čia, jeigu jie nori, ta prasme, ir vyksta tam tikras lūžis, vat, tame mąstyme lūžis įvyksta, kuris prie to prisideda, aš sakyčiau, prie, kada mes, vat, kada pradeda į mus trumpai tariant, Kremlius, Stalinas ir visa sovietinė diplomatija pradeda iš dalies atsargiai palaipsniui žiūrėti kaip į vieną visumą. Kaip į bendrą visumą. Ta prasme, vat, kai mes jau, vat, nes jie aš minėjau, minties, kad Latvija Estija galėtų būti kažkokios nepriklausomos, tenai Kremliuje tuo metu niekada nebuvo. Buvo tik tai klausimas laiko, kada. Šiais metais, kitais, po 10 ar po 15, po 25. Mes buvom kitoje situacijoje, bet maždaug po nuo 4 dešimtmečio vidurio, po tos Baltijos ententės sudarimo tokio formalaus, kuris, kaip aš minėjau, mums mažai ką reiškia, nes mūsų kaimynai iškart pasakė, kad jūsų problemos yra ne mūsų problemos.
Mes spręsim kitus klausimus, o kokie tie kiti klausimai, tiesą sakant, liko... Tai čia kas pastumė? Britai mumis į tą pusę? Paskutinis, ne, paskutinis čia buvo rusai pastumė. Rusai pastumė. Rusai pastumė mus tam, tiesą sakant. Čia buvo dar kita mintis. Rusai mus pastumė tam, kad mes prilaikytume ketvirto dešimtmečio vidury, kada ateina Hitleris, kada Lietuvos karo atašė Berlyne pulkininkas Kazys Škirpa pradeda mėgautis ir gerėtis naciais. Nacių bošo pasiūta uniforma, rikiuotėmis, nauja galia, Wehrmachto atsigavimu, specialiųjų Vokietijos tarnybų, karinių pajėgų, karinio oro laivyno, jūrų laivyno atkūrimu, kada viskas pradeda, čia viskas greitai vyksta, 34-35 metai, ir tiesą sakant, vat kaip tik vyksta tuo metu, tas vyksta dar procesas, kada viena vertus nacijai grasina Lietuvai dėl Klaipėdos, nes tu taip. Dar vyksta tas Klaipėdos procesas, Noimano ir Zaso žodžiu, Klaipėdos nacijų, kita vertus tuo pačiu metu Latvijai ir Estai bijodami biški vokiečių, atsargiai juos žiūrėdami, nes nu, jeigu jie pretenduoja į Lietuvą, jeigu jie prarys Klaipėdą, o jeigu su Klaipėda prarys ir Lietuvą, tai jie supranta, kad tik laiko klausimas po Lietuvos ateis ir jie, ta prasme. Čia ateis arba rusai, arba jie, greičiausiai jie ateis, nes dabar jie yra stipresni. Ir jie tada pradeda į vokiečių žiūrėti, nu kaip į tokį, nu kad čia su jais kažką reikia, gal vis dėlto jie pagrindinė čia galia. Nu ir tas, va, tas provokiška tokia orientacija. Kita vertus, Latvijai ir Estai bandydami spirtis galimai vokiečių invazijai, jie pradeda artimiau žiūrėti į Lenkiją. Vat kas bus sąjungininkas pagrindinis? Jeigu vokiečiai atakuoja Rygą, atakuoja Klaipėdą ir Lietuvą, tai latviams ir estams mirtinai reikia sąjungos su kažkuo. Globėjo reikia. Reikia mentoriaus. Tai yra arba Lenkai, Nu, vokiečiai nelabai gali, nes jau jie užims. Tai, bet rusai tą, rusai mato per savo prizmę. Jie mato, kad, kad Latvija ir Estai sviruoja. Tas jų simpatijos, ta prasme, vieną dieną yra į vokiečių pusę, nes jie galvoja, kad gal prarys lietuvius su Klaipėda, bet gal mes kažkaip, nu, mes su jais gyvenom po vokiečiais, vokiečių baronais kelis šimtus metų nuo... ordino laikų ir išgyvenam, gal ir dabar kažkaip, tai, žinai, bet jie dar žiūri, vat, bet, nu, nacijai kitokie, vat, gal Lenkai, gal Pilsuskis būtų, žodžiu, tarsi, būtų tas skydas, su kurio būtų galima bandyti pasipriešinti ir bolševikams, ir vokiečiams, ir panašiai. Ir rusai visą tą matydami, ta prasme, jie meta ant stalo, sakysim, taip, kozirį, pastumėdami lietuvius, sakydami, kad Vat Baltijos Antantė, ko gero, yra geras projektas vis dėlto. Jūs žiūrėkite. Jūs, sudarydami Baltijos Antantę, įgysite sąjungininkus, bent jau prieš Vokietiją, nu, prieš Vokietiją, nes jie savęs ginaiko prieš jais, ir prieš Lenkiją, ir kartu jūs pririšite prie savęs per savo politiką, kadangi jūsų priešai yra ir Lenkai, ir Vokiečiai, jūs per savo politiką pririšite ir Latvius ir Estus. Nes jie sudarė sąjungą su Lietuva, Kuo nebegalės tapti realiai? Nebegalės tapti sąjungininkams nei vokiečiams, nei lenkams. Nes jeigu Latvijai su Estais sudaro sąjungą su Lietuva, o Lietuvos priešai yra lenkai, ir Lietuvos priešai dėl Klaipėdos yra vokiečiai, tai Latvijai ir Estų sąjunga su tais jų įsivaizduojamais galimais sąjungininkais nebeišeina, nes jau jie turi vieną sąjungą. Tu negali vienu metu, žodžiu, ir čia pasidalyti. Schema labai gerai apgalvota. Ir tiesą sakant, lietuviai tą pasiūlo, Zaunius, ta, mūsų užsienio reikalų ministras Zaunius, ta prasme, latviams estams, žodžiu, pasiūlo ir Maskva mums sako, nusileiskite, duokite visko, ko tie Latvijai ir Estai nori iš jūsų, pakoreguokite tą tekstą maždaug sutartės taip, kad tik tai, žodžiu. Ir tiesą sakant, viskas tas pavyksta ir pavyksta labai gerai. Bet kita vertus, mano va, tezė yra kita, ar mano hipotezė yra šio, ir tezė ir hipotezė, kad iškart labai greitai po Baltijos Antantės sudarimo, vat ką, kaip aš matau, kaip keičiasi Sovietų Sąjungos užsienio reikalų liaudies komisariato, taip prasme, diplomatų formuluotės, tekstas ir panašiai. Jau mes esame dalis tos Baltijos, pabaltijo
Baltijskį krai. Mes jau nebesam Lietuva, jau esam vat šitas. Vat bendras dalykas ir tas praktiškai, jeigu taip vėlgi žiūrinti, 40 metus, veda mus iš esmės į tą vat bendro klausimo sprendimą. Nors ir dar 40 metais vis dėlto Stalinas, nes jis yra pagrindinis tas režisierius, jis ir tas yra pagrindinis režisierius, kuris svarsto visus tos variantus ir priima galutinius. Jis rašo scenarijų pagrindinius taškus ir jis pagrindinis yra to geopolitinio scenarijaus redaktorius. Stalinas, nu, aišku, ten Litvinovas, žodžiu, kitis, Tomaniokovas, Karskis ar kiti, žodžiu, ten teikia savo pasiūlymus, kalbas į diskusijos, bet galutiniai sprendimai yra Stalinas. Ir, o jisai niekada nebuvo skubus, tai buvo turbūt tas rytietiškas mentalitetas, gruziniška kultūra, galų galia tikriausiai ir žmogaus charakteris, visai stengiasi būti, kalbėti paskutinis, kaip jis susiposėdžiuose ten į politbiuro, visiems leidžia išsikalbėti, o dar labiau, kad žinai, jos pavaišina degtine ar vinu, taip, dosniai, kad visi išsikalbėtų, pasakytų, ką slapta galvoja, ir jis paskutinis priima sprendimus, kai jau viskas yra daug mažai, aišku, jau žino, aš čia, ką sušaudyti, ką represuoti, ką paaukštinti, ką pakelti, kas ko yra vertas ir panašiai. Tai labai panašiai elgiasi ir šitoje vietoje. Viena vertus, pradedama traktuoti Lietuva, Lietuvos klausimas, jeigu taip galima sakyti. O tam sovietiniai geopolitiniai minty, čia, sakyčiam, tokioje rusiško pasaulio geopolitiniai minty, kaip dalis baltiškojo, nes iki to mes buvom Lietuva, ne Baltijos kraštas. Baltijos kraštai va tie du, Latvija ir Estija. Ne Lietuva. Lietuva yra Lietuva, Lenkija yra Lenkija. Nežiūrint, kad jie visi ir Lietuva ir Lenkija turi priimą, bet tai nėra Baltijos kraštai. Baltijos kraštai yra tai, dar kartą kartoju kalu, ką užėmė Petras I. Tas balkonas, ta palangė. Ir kaip iš dalies Stalinas pradeda traktuoti bendrai, bet kadangi būdamas atsargus, jis tų sprendimų visiškai neskuba daryti. Ir aš sakyčiau, iki pat turbūt tam tikrą rezervą Lietuvos atžvilgių jisai išlaiko iki pat 39 metų rugsėjo pabaigos. Net iki 39 metų rugsėjo pabaigos. Iki Lenkijos išnykimo. Vat Lenkijos išnykimas 39 metų rugsėjo 28 diena antroji Ribbentropo Molotovo slaptųjų protokolų redakcija yra tas laikas, yra ta raudona linija, yra tas nubrėžtas, vat tas, ta siena pastatyta, kada galutinai praktiškai nulemia mūsų valstybingumą. Galutinai. Mus galutinai atskiria nuo Lenkijos. Ta prasme, kad mes jau ne tai, kad nesam greta Lenkijos, mus jau pilnai pastato į lygią vietą su Latvija ir Estija. Iki tol dar yra tam tikra viltis, nes net 39 rugpjūčio 23 dienos, kada pasirašomas pirma slaptųjų protokolų redakcija, Latvija ir Estija iš karto, be diskusijų, vat pagal tą pačią seną carinę imperiją Petro I nubrėžtą geopolitinį palikimą. Čia yra mūsų, sako Stalinas Ribbentropui, čia jokių klausimų dėl to ir diskusijų būti negali. Ir jie vienas kitą labai puikiai supranta. Taip. Tai yra Petro palikimas ir čia jokių klausimų nėra. O Lietuva yra atskiras klausimas, Lenkija atskiras. Tai yra kitos erdvės, kita teritorija, kita mintis, kitas mentalitetas, visiškai kitas dalykas. Ir todėl, ta prasme, Lietuva yra paliekama, kaip ir pusė Lenkijos, yra paliekama Vokietijos įtako zonai, o tie du iš karto patenka. Bet kaip aš minėjau, Lenkijos išnykimas... Ir Lietuvos tokia vat laikysena tokia, kada jinai iš tiesų, nu, dėl, mano supratimu, dėl grinai objektyvių priežasčių, čia sunku būtų kažką vieną apkaltinti, bet mes, ta prasme, dalis Lietuvos politinio elito iš tiesų laikėsi koncepto, kad sąjunga su Baltijos valstybėmis mums nieko netneš, atneš tik tai problemas. Ir dabar va šitą mintį reikia pagilinti, vat kodėl. Ir kaip, kas dar įvyksta va šitam tarpe nuo 34 iki 39 metų rugpjūčio ir 39 metų rugsėjo, kada mus galutinai iš Stalinas iš vieno krepšio perdeda į kitą krepšį. Iš tokio dar nominaliai nepriklausomo, kur dar gali išlaikyti valstybingumą, į krepšį, kuris yra nu, visiškai mūsų.
į Petro pirmojo krepšį, nes mes mūsų Petras pirmasis gi neužėmė niekada. Čia buvo visai kita istorija. Ir, bet įvyksta dar vienas esminis dalykas. Įvyksta 1938 metų vasarą. 1938 metų vasarą. Čekoslovakija, Vokietija, Lenkija. Čekoslovakijos padalijimas. Ir būtent tuo kraštutiniu, kritiniu visai Europai momentu, jau po Austrijos Anšliuso, po Lenkijos ultimatumo Lietuvai, po diplomatinių santykių su Lenkija užmezgimo, Hitleris atsigręžė į Čekoslovakiją ir, nu, iš esmės nori Čekoslovakijos aneksijos, nu, bent jau kaip minimum dalybų. Ir šitoje vietoje Vokietija, grinai Hitlerio, žodžiu, nacistinės Vokietijos diplomatija, pasinaudodama tokiamis sena, gera, įtakos tradicija, Rygai ir Talinui, paspaudžia Latvijos ir Estijos vyriausybę, paragina, kaip norite traktuoti, pakviečia, pasiūlo iškelti iniciatyvą ir padaryti oficialų pareiškimą Tautų Sąjungoje, kad Baltijos valstybės atsisako kolektyvinio saugumo doktrinos, atsisako dalyvauti kolektyvinėse, karinėse, politinėse, diplomatinėse akcijose prieš galimą agresorių. Hitleris supranta, kad jisai jo žygis, jo ištestos rankos į Čekoslovakiją, iš esmės jis stato kur? Jis stato į agresoriaus poziciją, nes jis nori užimti nepriklausomą valstybę. Ir ne bet kokią, absoliučiai technologiškai labai pranašę, toli pažengusią, progresyvę ir pilnai demokratišką, ženklę dalim demokratišką. Viena iš demokratiškiausių būtų tuo metu Europos valstybių. Viena iš tų naujųjų turbūt pati demokratiškiausia, kurie atsikūrė po 18-19 metų. Ir tiesą sakant, tas vokiečių Berlyno siūlymas Baltijos valstybėms, kad jūs pralaužkite ledus šitoje vietoje, pasiskelbkite neutralus, kad jūs nesikišite. O tai turi, pagal tą visą sumanimą, turi užkrėsti ir kitas valstybės. Ir turi parodyti, kad Tautų Sąjunga, kuri turi kolektyvinio saugumo doktriną, kad jinai turi įpareigojimą ir valią, nu kaip šiandien penktas straipsnis, priešintis agresoriui, kad iš tikrųjų jinai nieko neturi. Kad yra tas Tautų Sąjungos 18 straipsnis, kuris, nu, dabar penktas, tada 18, jeigu teisingai dabar atsimenu tą straipsnį, yra tas straipsnis, bet valios tą straipsnį panaudoti nėra. O kad tos valios nėra, varodo dvi konkrečios mažos valstybės, kurios sako, kad jeigu Čekoslovakija, išvertus iš diplomatinės kalbos, jeigu nacijai užima Čekoslovakiją, mes nuo to nieko nebijom ir mes nuo to nieko neprarandam ir mes visiškai čia nesikišim ir visiškai netraktuosim Hitlerio ar Vokietijos kaip agresoriaus, mes čia neprie ko. Jam to ir reikia. Lietuva, reikia pasakyti, vat, Lietuvų diplomatijos garbei, pirmiausia, turbūt ir prezidento, ir užsienio reikalų ministro Stasio Lozoraičio, ir kitų iniciatyva, kad absoliuti turbūt 90% Lietuvų diplomatijos sako, jog tai yra bloga politika. Čia mes nieko nelaimėsim. Mes tiesiog pasiduosim Vokietijos įtakai. Bet čia mums ultimatumą, iš karto po to mes jau gavom vieną ultimatumą 38 metų kovo mėnesį, čia mums, žodžiu, dar vieną ultimatumą, galima taip sakyti, 39 metų turbūt birželį, liepą, tokį neviešą, kuris į laikraščius neišėjo mums, duoda Munteris ir Pecas, Latvijos ir Estijos prezidentai. Jeigu Lietuva nesutinka prisidėti prie bendro Baltijos valstybių neutraliteto fronto, neutralių valstybių fronto, neutralių valstybių zonos, nes jie pirmiausia remiasi, kad va, mūsų šiaurėje yra Suomija, tai yra ne Suomija, yra Švedija, yra Norvegija, kurios yra, žodžiu, neutralios dar nuo pirmojo pasaulinio karo ir jos laikos ir mes va, taipogi, žodžiu, kodėl mes, bet to Belgija jau yra pasiskelbusi nuo 36 metų, žodžiu, neutrali, tai kodėl mes čia turime kišti pirštus maždaug į tarpdurį, bet čia yra visiškai kitas dalykas. Švedija
Ir taip Skandinavija, Danija, o jos buvo neutralios nuo 19 amžiaus pabaigos. Jų neutralitetas buvo nekonjunktūrinis. Ne tai, kad kažkas liepia tau daryti ir tu darai, o tai, kad jos jau tokią politiką laikė ten apie 70-80 metų. Pusšimtį metų. Tai yra, nu, tai jau yra visiems, tai jau visi žino, bet kai tu iššoki su savo neutralitetu ant šachmatų lentos ir sugriauni visą kitą schemą, nu, ta prasme, iš karto visi mato, kieno naud, ot ką reiškia šitą, ką reiškia, ar čia neutralitetas, ar čia yra tas neutralitetas, kad Vokietijai būtų geriau, kad tu jai palengvini agresiją, nes tu griauni visą struktūrą gynybinę, kuri turėjo ginti Čekoslovakiją nuo tos pirmos realios agresijos, o kartu per Čekoslovakiją ir visą Europos Sąjungos geopolitinio saugumo sukurtą sistemą. Tame tarp ir Baltijos valstybės. Bet jos to nesupranta arba nenori, nu, aš čia dabar nespėliosiu. Bet faktas lieka tas, kad mes gaunam ultimatumą trumpai tariant. Ir pasako, jeigu Lietuva nenori, tai Latvija ir Estija denonsuoja Baltijos antantės sutartį, va tą pačią sutartį, kurią mes sudarėm. Paskelbė, kad Lietuva pasitrau. Ne tai, kad jie žodžiu, kad jos, jie sudartinai paskelbs notą, kad Lietuva nepritapo prie Baltijos valstybių, išėjo iš Baltijos santarvės, o Baltijos santarvė likusi, ta prasme Latvija ir Estija, skelbė jos tik dvi nepriklausomybę. 38 metai. Neutralitetą, ta prasme. Taip, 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 atsiprašau. Kad jos skelbs dvi, kad Lietuva pasitraukė iš tos sąjungos, o jos tik tai dviesi skelbs neutralitetą. Ir tada ir Lozoraitis, ir ten visi suka galvas, ir Bizauskas, ir Turauskas, ir Smetona, ir kas tik nesuka, ką dabar žodžiu daryti, kur atsidūrė Lietuva. Pradėjo liktai gerai nuo draugiškumo sąjungos su mažais kaimynais, bet dabar jie atsidūrė situacijoje, kada jų gerieji kaimynai ir ta sąjunga, kuri iki tol realiai nieko nedavė, apart tokios nominalaus gėrio, kad viena Baltijos santarvės valstybė 36 metais gavo vietą Tautų sąjungos nenolatiniai tarybai. Nu, ta prasme, nu, popierinė vieta, kuri mažai ką reiškianti realiuose geopolitinėse dėlionėse. Tai dabar kas gaunasi? Europai krizė. Čekoslovakija jaučia milžinišką Trečio Reicho Hitlerio spaudimą, karas gali prasidėti dėl Čekoslovakijos bet kurią akimirką. Ir šitam visam chaose Latvija ir Estija padiktuoja ultimatumą, kad jie paskelbs Lietuvą kaip nelojalę Baltijos valstybėms, sugriaunančią struktūrą Baltijos santarvę, nors jinai realiai nieko neduoda, bet tas propagandinis, mentalinis žinia pasaulį, tai Lietuva atsiduria kokioj padėti, geriečio ar blogiečio. Blogiečio padėtį atsiduria. Ir kam tu paaiškinsi dabar, kad jie yra blogi, o aš geras. Bet nes jie pasakys, kad Lietuva greuna, jie tą pasakė, kad jie tai paskelbs, nes jie vis tiek eis. Nes jie turi, žodžiu, palaikymą iš vokiečių ir be to jie beje turi pritarimą savo neutralitetui ir iš britų. Britai šitam kontekstui pritarė, nors vėliau, kaip mes žinome, jie, žodžiu, atsitraukė ir kai jau po to, kai Lietuva irgi prisijungė, nieko nesugalvojo, jokios išeities. Nu, jeigu mūsų kaimynai eina, o Lietuva nenori būti griovėjo vaidmenį, nori išlikti kaip ir tokia gerietė, jinai sutinka, ta prasme, su tuo. Bet mano supratimu, ir ne tik mano supratimu, didžiosios dalies mūsų jau to laiko diplomatijos smegenų centrų supratimu, tai buvo viena iš didžiųjų mūsų diplomatinių klaidų. Pradėjimas griauti tarptautinės, griežtos kolektyvinio saugumo struktūros, nu, kaip šiandien sakysim, būtų, su visom iš to išplaukiančiom pasekmėm, kuris reiškia, kad praktiškai Lietuva ir Latvija ir Estija, arba taip, kuris praktiškai reiškia, kad Lietuva kartu su Latvija ir Estija pasiduoda Vokietijos įtakai. Nes iniciatyva išplaukė iš vokiečių, Britai ją kaip ir taip atsargiai palaikė, bent jau pasakė, čia jūsų reikalas, jeigu jūs manote, kad jums tai bus daugiau saugumo, jūs tokiu leikite, jeigu jūs tam žodžiu spaudžia. Ir rezultatas yra tas, bet klausimas yra kitas, kad čia yra ne tik Vokietija, kitam šone yra kitas. Čia Vokietija yra vilkas, kitam šone yra rusiška meška, kuri, ta prasme, labai aiškiai mato. Jie
34 metais Stalinas, sovietinė diplomatija, davė žalią šviesą, uždegė Baltijos santarvės susikūrimui. Kam buvo minėta, kad jinai nebūtų provokiška arba prolenkiška. Bet 38 metais Lietuva, kuri turėjo sulaikyti Latviją ir Estiją nuo tos provokiškos politikos, pati atsidūrė provokiškoj politikoje. Kitoj pusėj. Nu tai viskas, taškas. Praktiškai buvo vienas iš tokių, dar vieno iš tų taškų. Lietuva nu netliko jai patikėtos misijos žiūrint iš Kremliaus pozicijos. Nes nuėjo su naciais. Čekoslovakija likome, žinom, Miuncheno konferencija. Apeismant doktriną. Galima sakyti, Britai su prancūzais kapituliavo, vokiečiai, lenkai, iš dalies vengrai triumfuoja, nes vokiečiai pasiėmė gerą gabalą Čekoslovakijos, lenkai ir vengrai ten po truputėlį gavo, patrupino, bet irgi, žodžiu, ta prasme. Nu, bet jeigu paskaityti Lenkijos diplomatų pranešimus, 38 metų spalio, lapkričio, gruodžio, nu, tai yra triumfas. Ta prasme, yra vat, tai, ką rašo Lenkijos pasiuntiniai Londone, Paryžiuje, Berlyne, Kaune, Harvatas, kitur. Ta prasme, vat, Lenkija parodė savo didybę. Lenkija tapo viena iš galingiausių Europos valstybių. Lenkijos ginklas, Lenkijos kariai žygioja. Dabar mūsų išmušė žvaigždžių. Ta prasme, ten yra triu. Lenkija pasiuto, kad tai tikrai kažką reiškia. Jinai taip įsivaizduoja, kad, ta prasme, kad, nu, kad jos ir nebuvo pakvies, aišku, tam tikras kartėlis buvo, kad jos nepakvietė Miuncheno konferenciją, ten didėjai tarėsi, bet jinai iškart po Miuncheno konferencijos nusintė ultimatumą čekams, jūs mums atiduosite tešinę, kitaip mes įvesim kariuomenę. Nu ir čekai ten jau parklubdyti, moraliai sugniuždyti ir visa kita, jau viskas jau. Atiduoda, ko jie ten te prašo. Ir tai, ta prasme, Lenkai pasiunta dideli. Ir tiesą sakant, vat, po Miuncheno konferencijos mes turim vėlgi, vat Miuncheno konferencija, prieš Miuncheno konferenciją Baltijos valstybės, Lietuva, Latvija, Estija, pasitraukia iš kolektyvinio saugumo, o tai reiškia, kad jis atsistoja Vokietijos pusė. Miunchenas iš esmės reiškia ne tik Čekoslovakijos pralaimėjimą, ne tik Čekoslovakijos dalybos. Miunchenas iš esmės reiškia ir bolševikinės Rusijos, Sovietų Sąjungos geopolitinį pralaimėjimą. Nes po Miuncheno, kuriam laikui, Sovietų Sąjunga ir pats Stalinas pasiunta žiauriai užblokuoti. Jie pasiunta, jeigu Lenkai joja ant balto žirgo, sakykime, po Miuncheno, bent jau jų diplomatija taip įsivaizduoja ir tokias rašo ataskaitas, taip jie dalyjasi visą apyvartą, visą susirašinėjimas, komunikaciją ir per spaudą visą kitą ir panašiai. Jie mums teikia beje naujus ultimatumus, tokius slaptus, iš karto po Miuncheno pareikalauja, kad būtų uždaryta Vilnių vaduoti sąjungą, žodžiu, Kaune, ir mes ją uždarom, nes nu, jau nėra ką rinktis, nes Lenkija, nu, to prasme, nu, atrodo, kad iš tikrųjų kažką jinai čia reikš, bet tai buvo tik trumpas laikas, nes po mėnesio jau Ribbentropas sako, kad jūs turite mums tiem patiems lenkams atiduoti, žodžiu, koridorių ir Gdanską, arba atidaryti, žodžiu, teritorinę magistralę, žodžiu, į Rytprūsius, o Lenkai tada jau vėl to nebenori, tada jau pasijunta, tausia, vat kaip greitai tas Lenkų triumfas iššoko, jis taip greitai ir dingo. Tai buvo trumpas laikas, tai buvo 2 geri mėnesiai, nu, 3 maksimum, nes labai greitai vokiečiai Ribbentropas vėl pastatė, ta prasme, parodė, kas yra kas, nežiūrint, kad jūs kardus mumis pasidalijot Čekoslovakiją, vis dėlto, nu, kas jūs, o kas mes, iš karto, ta prasme. Nu, o tiesą sakant, bet dabar mes žiūrim, žodžiu, į mūsų pagrindinį agresorių priešą numeris 1, ten rytuose, nu, tai Stalinas už Kremliaus sienų yra labai susikrimtęs. Ir iš tikrųjų jis nežino, kas laukia. Nes, nu, ta prasme, akivaizdį geopolitinė blokada Sovietų Sąjungos yra prasidėjęs. Ir jinai yra netikra, jinai vyksta de facto. Hitleris savo menkams skelbė, kad jo pagrindinė misija yra nugalėti žydus ir bolševikus, o žydai ir bolševikai tai yra sinonimas. Menkams jo toj. Tome tame didžiuliame, žinai, kad jo yra pagrindinė misija europietiška išvalyti nuo slavų, žydų ir bolševikų rytų erdves, kad jo yra sukurti
Ukrainos, žodžiu, valstybė tam tikrai ir taip toliau ir panašiai, kad jo yra ideologija, žodžiu, pertvarkyti Europą iki Uralo ir spręsti tuos kitus klausimus. Ir tam pačiam kontekste, vat, tuose visuose Hitlerio globaliuose, pusiau ant tokios išpratėjimo ribos projektuose, kada vakarų lyderiai Miunchene paukoja Čekoslovakiją, nu, tai Stalinas labai aiškiai supranta, kad kuris atsidūrė ties. Jis žaidė tą žaidimą, bet 38 metų rugsėjo pabaiga, spalis, lapkritis, nu, tai yra juodos dienos, aš manau. Jo, tai yra menkai dokumentų, iš to yra pakankamai nedaug dar paskelbto, manau, patys rusai to nenori, bet situacija yra, ta prasme, vat, atrodė, viskas ėjo į kalną, bet viskas paaiškėjo, kad nuėjo labai sudėtinga. Ir manau, kad vat, ir Stalinas, manau, perkrato ir keikia save, ir galbūt ir kaltina, ir panašiai, nes jis daro analizę. Jaučiasi atsakingas už tą bolševikinę valstybę, o dabar jisai atsidūrė tokiam akligatvį, kad, ta prasme, jo tenai nepriima, o jo beje buvę sąjungininkas, nu, Vokietija iki Hitlerio buvo jo sąjungininkas, strateginis partneris. Dabar staiga tapo jo priešas ir tapo ne bet koks priešas, o puikiai ginkluotas priešas ir ta karinė galia vis auga. Ir dabar jis tik dar prisijungė 3,5 milijono Čekoslovakijos vokiečių su praktiškai visa Čekoslovakijos pažangia pirmaujančia karinė pramonė. Tai Stalinui buvo labai aiškus ženklas, kad vat per kelias dienas Reichsveras, karo lėktuvų, tankų, visa, dar labiau išaugo viskas, ta visa galia. Ir grėsmė yra labai reali. Ir vat, kada jis ieško kaltų, mes šiandien pradėjom kalbėti, tai kas yra kaltas? Aišku, kalti, bet mato ir Lietuvą, ir tas Baltijos valstybės. Vat, jie, nu, aišku, čia tam tikra spekuliacija man. Bet hipotezė, kai tu ieškai kaltų, būdamas blogoj labai padėti, tu persvarstai visus variantus ir galbūt nepagrindinius kaltuosius paskiri pagrindiniais kaltaisiais, kad vat kas kaltas, nes nuo jų iš esmės pareiškimo 38 metų birželio mėnesį Tautų sąjungoje, vėliau pakartojo Liepos mėnesį, vėliau Rugpjūčio mėnesį pakartojo, kad jos nedalyvaus kolektyvinio saugumo akcijose, kad jos atsitraukė nuo kolektyvinio saugumo doktrinos ir ta prasme, o tai reiškia, kad palieka laisvas rankas Hitleriui. Laisvas rankos Hitleriui reiškia pragaras Stalinui. Ta prasme, vat kaip visas, kaip juda visi šitie dalykai. Ir iš esmės rezultatas turbūt yra tas, kurį mes, kaip aš jau minėjau, kad mes atsidurėm toj tarp tų pačių suvienodinti su Ryga ir Talinu, Kaunas atsidurė tam pačiam lygmenį su visom iš to išplaukiančiam pasiekmėm iš esmės. Ir mes tą visą nuskinam, tą karčią taurę, nuo du išgeriam, galima taip sakyti. Jau čia, žiūrint per tą prizmę, mes išgeriam karčią nuodų taurę kartu su jomis 40 metų birželio mėnesį. Tai čia vienas yra pjūvis toks, tarptautinis geopolitinis pjūvis. Bet aš manyčiau, dar labai trumpai reikėtų apžvelgti ir tokį vidaus pjūvį. Mūsų istorinė atmintį, mūsų istoriografijoje, akademinė istoriografija, aš turiu galvoj, yra keista situacija. Labai keista situacija jinai, nes akademinė istoriografija ir mūsų istorinė mintis ženklė dalimi. Dėl 40 metų Lietuvos valstybė ištikusio kolapso kaltina Smetonos autoritarinį režimą ir kaltina, jeigu dar taip žiūrėti siauriau, konkrečiau, kaltina tai, kad Smetona neprileido prie valdžios opozicijos. Tai yra krikščionių demokratų ir socialistų liaudininkų. Ir socialdemokratų iš dalies. Bet pirmiausia, tų dviejų politinių jėgų, nes jos buvo įtakingos, jos buvo gausios, jos turėjo didžiulės partinės struktūras ir daug rėmėjų, daug simpatikų, elektoratas didžiulis. Socialdemokratai nėra, tuo metu jie tokie, žodžiu, ten pakankamai smulkiai. Socialdemokratinė ideologija,
kuri tuo metu skelbė proletariato diktatūros reikalavimus, skelbė tokius gana komunistinius šūkius šiandien, bet jau žiūrint iš 21 amžiaus pradžios, tai yra prasme, gana komunistiniai, radikalus komunistiniai šūkiai. Jie Lietuvoje, skirtingai, sakysim, negu Latvijoje, kur buvo didelė dalis miestų darbininkų, kaimo darbininkų, pramonė buvo žymiai, arba Estijoje, kur pramonė buvo žymiai labiau išvystyta, ir darbininkų buvo daugiau, ir tos socialistinės, ant socializmo komunizmo ribos, balansuojančios idėjos buvo populiarios tarp tos darbininkijos, jų šeimų narių, artimųjų, simpatikų. Lietuvoje tos pramonės nėra. Nu, visi kaimiečiai, visi keulė šeria, žodžiu, ir žemė arė, jeigu taip galima pasakyti, žodžiu. Visas tavras, tai tas nei proletariato diktatūra, nei kitos tos idėjos internacionalo nieko nedomina Markso, žodžiu, ir ta socialdemokratų partija tokia yra labai jau periferinė, pakankamai tokia neįtakinga, siaura ir intelektualių požiūrių, nu, turi ten porą asmenybių, trejitą, sakysim, tokių ryškesnių, kaip ten koks Venslauskis ar Kairys Steponas, bet jinai svorio visuomeniai labai ribotas. Bet vis dėlto, sakysim, tai vat, mūsų mintį vat, šiandieninė yra įtvirtinęs toks mitas, kad Smetonos uzurpuota valdžia, arba taip, kad Smetona uzurpuoja valdžią ir neprileidžia opozicijos, nu, yra viena iš priežasčių to vat, kolapso. Bet aš drįščiau to gerokai subejoti. Iš tiesų, taip, iki 1939 metų pavasario, taip, iki Klaipėdos netekimo, iš tiesų Lietuvos opozicija, jinai nuo 26 perversmo, kiek čia praeina, 12 metų, nuo 26 perversmo, nuo 26 dar buvo krikdemai valdžioje, kai 27 metų gegužės, tai 27, 39, tai 11 maždaug su pusė, nu 11 metų, sakysim, iš tiesų opozicija, vyriausybė Smetoną neįsileidžia. Traktuodamas, kad nu, opozicija yra nepatikima, kad koalicinės vyriausybės nieko gero neduoda, į koaliciją koalicinės vyriausybės Smetona nenori ir turbūt toks yra vienas nuriškus taškas. Dar 38 metų pabaigoj, jau po Lenkijos ultimatumo, jau po Miuncheno konferencijos, jau po visiškai į, sakyčiau, į akligatvį, į pilną visišką juodą akligatvį stumtų Lietuvos santykių su Vokietija, nes nuo 38 metų praktiškai spalio pabaigos, lapkričio Berlynas su Kaunu nebekalba. Diplomatinė, politinė kalba, kontakto nėra. Mūsų bandymas prisibelsti, kažkaip kalbėtis, kažkaip, nu, nes tuo pačiu metu, po Miuncheno, galima taip sakyti, Lietuvos suverenitetas Klaipėdoje tampa tik popierinis, nominalus. Ten dar praktiškai, nu, viską tvarko vokiečių nacijai, kurie, žodžiu, ten salituoja, jų viskas yra viskas jų rankose. Dar formaliai Klaipėda priklauso Lietuvai, ten dar yra, žodžiu, ir tas mūsų administracija, bet jinai tokia jau tili, užspausta, ten tų ekscesų pilna, jeigu paskaityti Valstybės saugumo departamento ataskaitas, ten po 10-12 lapų, ten saugumiečiai vaikšto, žodžiu, taip pakraščiukais, kareiviai ten irgi iš savo garnizono, iš savo stovyklos neišeina, ta prasme, apgulties stovis, galima taip sakyti. Bandymas tartis, su jais tartis neįmanoma. Jie sako, mes norime į Vaterlandą. Žodžiu, viskas vietiniai. Lietuvių Kauno bandymas. Iš pradžių Lozoraičio, paskui Lozoraitį Smetoną pakeičia Urbšių jaunesnių, galvodamas, kad naujas žmogus galbūt sugyvės su vokiečiais. Bandymas tartis su vokiečiais, atvažiuoti į Berliną. Niekas neprisilė, nieko, viskas. Ta prasme, tyla. Arba atiduodat, arba mes, ta prasme, ir kuo toliau su kiekvieną dieną ta įtampa, stresas, depresija, galima sakyti, Lietuvos vyriausybė auga. Kas dabar bus? O kas dabar? Nu, jau matai, kas vyko su Čekoslovakija, ta prasme, jau jinai supjaustyta. Ir taip tęsiasi iki pat 39 metų pavasario kovo. Tai Smetona dar va 38 metais, tuo pačiu metu, va, kad čia ta depresija, dar pasako kalbą tokią, po 38 metų konstitucijos, man atrodo, naujos priėmimo tokią inauguraciją, beje, žodžiu, perrenkamas prezidentų, žodžiu, yra. Ir jisai vieno iš savo kalbų pasako vėl, ta prasme, tokia kalba yra leitmotyvas, kad koalicinė vyriausybė, o tai reiškia opozicijos įsileidimas į valdžią, šiais sukretimų ir perturbacijų laikais yra nelaikų ir ne vietoj.
Ir maždaug mintis tokia pasiunčiama pozicija, kad jūs sėdėkite ir tylėkite, mes žinom, kaip valdyti valstybę, mes ir valdysime, o jūs ten nieko negalim. Bet ateina 39 metų kovas. Hitleris galutinai pabaigė tvarkyti reikalus su Čekoslovakija. Ir viena vertus, tai jeigu mes vėl žiūrim į tokią, šiandien truputėlį į geopolitiką, tai viena vertus, Čekoslovakijos galutinis likvidavimas yra turbūt dar baisesnis Stalinui, kuris parodo, kad yra viskas šakės, bet kartu su Čekoslovakijos likvidavimu Stalinui ateina ir išsigelbėjimas. Tam protingam žmogui, ateina ir išsigelbėjimas. Jis ateina labai greitai. Ir ateina, įdomiausia, jam visiškai nieko nepadarius. Net piršto nepajudinus. Ateina, vat, kaip Dievas iš dangaus. Dievas ten, žodžiu, kaip Dievas iš mašinos, sako, žodžiu, ateina. Yra toks išsireiškimas latiniškas. Britai išsigandę Hitlerio energijos ir norėdami kažkiek apsaugoti Lenkiją ir Rumuniją nuo Hitlerio agresijos, nes kaip aš minėjau, 38 metai lapkritis, 38 metų spalis, Lenkija ant balto žirgo, Lenkų diplomatija ir Lenkų politika Europai. Bet 39 metų kovo vidurys, didžiulis nerimas, baimė ir įtampa. Nes po Čekoslovakijos galutinio sunaikinimo jau čia Lenkija nebesudalyvavo jame, niekas jos jau ten nebekvietė, nebebuvo ką rimti, tiesą sakant. Bet faktas yra tas, kad visi supranta, kad eilė atėjo, žodžiu, Lenkijai taip pačiai, nes Ribbentropas jau nuo 38 metų spalio pabaigos, lapkritį ir gruodį, kelis kartus kalbėjo Bekui, kad reikia mums koridoriaus, arba reikia eksteritorialaus žodžių, kelio į rytprūsius. Mes turim turėti teritoriją, kaip iš centrinio Vaterlando atvažiuoti į rytprūsius. Nes, nu, prasme, reikia kelio Rusijos polimui. O tai, ko Stalinas bijo, bet jie dar negali prieiti prie Rusijos, nes dar yra Rumunija, dar yra Lenkija, dar yra Lietuva. Nėra dar tos tiesioginės sienos, kažkaip, nu, reikia tiesioginio kontakto, kad būtų. O to nėra. Tai Britai suvokia, kad o Lenkai, nu, nenori. Lenkai supranta, Lenkai žaidžia savo žaidimą, nes irgi, nu, supranta šitą vietą, kad jeigu jie kartu, nu, tiesa, Hitleris ir Ribbentropas siūlo Lenkams kartu smokti tam žydo bolševikų režimui ir sunaikinti tą Sovietų sąjungą, žodžiu, su visom, o paskui pasidalinti tą kailį. Nu, bet Lenkai puikiai supranta, kad, ta prasme, jie jau dalyjosi su Hitleriu Čekoslovakija. Tai jie gavo tešino gabalėlį, aš taip truputėlį perdėdų irgi patrafuoju, čia jie pasiėmė visą, ta prasme, viską absoliučiai. Kitą Lenką gavo. Nieko ten jie negavo, 40 000, žodžiu, gyventojų ir mažytė teritorija, ten kelis tūkstančius, žodžiu, kvadratinių kilometrų. Vien žodžiu, tokios dalybos, o po Sovietų sąjungos tai išeis iš viso. Ir kurieci, ir tada kas jų? Tada jie supranta, kad tas žaidimas per daug tolinais. Jo labiau, kad ir Britai su, ir Prancūzai tam priešinasi, ir Britai nepritarė. Todėl Britai iš karto po Miuncheno, po šitos, po Čekoslovakijos galutinio sunaikinimo, jie pasiūlo, paskelbė, deklaruoja. Deklaruoja Britų saugumo garantijas Lenkijos suverenitetui. Deklaruoja su dideliu išskaičiavimu. Iš karto įsivaizduodami Čemberlenas, Britų užsienio reikalų ministras Čemberlenas, įsivaizduoja, kad Stalinas, jis mato Stalinas čia su, Stalino padėtis yra, nu, turint galvoj, ką skelbė Hitleris, turint galvoj, ką turi Hitleris jūroj, ore ir ant žemės, ta prasme, reiksveras, ką karo laivai ir karo lėktuvai, ir ką Hitleris sako, atviru tekstu, ką sako, kur jis eis ir ko jis nori, tai Stalino padėtis yra, atrodo, beviltiška. Ir Čemberlenas ilgai negalvodamas paskelbė, duoda Britų saugumo garantijas Lenkijos suverenitetui, iš karto pasiūlęs prie jų prisijungti diplomatiniais kanalais ir Stalinui. Nes Stalinas yra išsigandęs. Stalinui, Čemberlenas galvoja, kad jisai paskelbdamas savo
duodama saugumo garantijas Lenkijai, kartu ištiesia ir ranką Stalinui, tarsi jį iškeldamas iš tos absoliučiai, visiškai beviltiškos padėties. Stalinas gilioj dubėj. Bet Stalinas yra rytietis kartu. Jisai puikiai supranta, kad Britų saugumo garantijos Lenkijai iš esmės yra ne Britų saugumo garantijos Lenkijai, o Britų saugumo garantijos Stalinui jam ir Sovietų Sąjungai. Nes jeigu Britai neleidžia Hitleriui užimti Lenkijos ir Rumunijos, jie paskui ir Rumunijai tas saugumo garantijas pakartoja, tokias nu, žodinės, taip, taip. Nu, kaip penktas straipsnis, kad vat, mes jų saugom, žodžiu. Tai jeigu Britai sako, kad vokiečių įžengimas į Lenkiją arba Rumuniją reiškia Vokietijai karą su Anglija, o jeigu su Anglija reiškia ir su Prancūzija, nes prancūzai yra anglų sąjungininkai, tai kaip Hitleris realizuos savo sumanimus? Kaip jis turėdamas tą visą armadą, kaip jis ateis prie Rusijos? Iš kurios pusės jis ateis? Kaip ateis? Ta prasme, Čemberlinas ir Britų diplomatija papuolė į savo spastus. Matydama visišką geopolitinę duobę, kurioje atsidūrė Sovietų Sąjunga ir jos lyderis Stalinas, galvodami, kad tokiu būdu jie jį pritrauks prie savęs, jie nieko už tai neduodami, nieko nežadėdami, bet tik tai, kad jis neturi kur dingti, bet pamiršo paprastą dalyką. Aišku, vėliau Britai vėl peržaidė, mes puikiai galėsim grįžti. Bet jie iš karto šitoje vietoje Stalinas labai gerai pajuto. Ir jisai, kai Britai paskelbė, jis dar keletą kartų rašė kelias depešas, prašė atsiųsti iš Londono ir iš Paryžiaus. Tai, ką pasakė Čemberlinas parlamente ir kas buvo paskelbta kaip įstatymas, ar tikrai jis taip, ar jis taip galėjo pasakyti? Ir jeigu tikėti sovietų diplomatai, Stalinas tris dienas vaikščiojo savo pipkę, papsėdamas, nu negi jie galėjo taip susimauti. Negi jie, kaip jie Čemberlinas taip galėjo padaryti? Ką jis savo galvojo? Taigi jisai čia mane apsaugo, ištraukė mane iš tokios padėties, iš kurios nebuvo jokios išeities. Ištraukė iš padėties, iš kokios nebuvo jokios išeities. Nes saugumo garantijos Lenkijai ir Rumunijai reiškia saugumo garantijos netiesiogiai, Sovietų Sąjungai. Nes jeigu tu negali perėti per jų teritoriją, kaip tu ateisi iki Sovietų Sąjungos? Kaip užpulsi? Kaip paimsi tą Ukrainą ir visą Rusiją iki Uralo, kaip minimum, ko nori Hitlerį? Ir tiesą sakant, šitoje vietoje kurį laiką Stalinas jautėsi labai tvirtai. Nu, jis jautėsi tvirtai, sakykim, taip iki 39 metų rugsėjo mėnesio. 39 metų rugsėjas, prieš tai tas rugpjūtis, Ribbentropo-Molotovo paktas, čia jisai, žodžiu, kadangi jau tada, ta prasme, jam šitos vat, Britų saugumo garantijos Lenkams ir Rumunams suteikia jau galimybę žaisti, jau nebėra viskas po to. Bet tą visi supranta, tą supranta ir Hitleris. Ir jau Čemberlinas supranta po viso to, kai jau visą tai, kad jau Stalinas jau nebėra nei dobėjai po to. Jis nieko nedarė, o tiesiog padarė kitą pusę, padarė klaidą su visom iš to išplaukiančiom pasiekmėm. Ir tada Stalinas, ta prasme, jau pradeda vėl atsigauna, žaidimas, nu, tas Ribbentropo-Molotovo paktas, su, kaip aš jau minėjau, su to aptartu padalijimu Baltijos valstybių, tam tikru, kad Lietuva dar lieka kitoj pusėje, Latvijos su Estija, jau kaip nuo Petro I, jis jau yra pažadėtos ir čia jau kaip nuotaka pažadėta, žinote, niekur nedingsi, jaunikis ją pasims anksčiau ir vėliau šią ar kitą naktį. Tai, bet Stalinas vėlgi džiaugiasi neipatingai ilgai. Nes jo viltis buvo, jau po Ribbentropo-Molotovo pakto, kad nu dabar, jeigu Hitleris puls Lenkiją, tai jis įsivels į karą su Britais ir su Prancūzais. Tai reiškia ką? Tai reiškia fantastinė ištiškai gera pozicija. Britai kariauja, Prancūzai kariauja ir Vokiečiai kariauja. Tarpusavį, pagrindiniai, trys didieji, grėsmingiausiai Stalino politikos, ideologijos, geopolitiniai priešai pjaunasi tarpusavį, o jis gali savo ramiai stovėti nuo šalyje ir krapštyti, atsiprašau, dantis ir žiūrėti, kuo visas reikalas pasibaigs. Bet čia jisai per daug gerai galvoja, tiesą sakant. Britai pasirodė neiškelmo spirti, niekiek nedurnesnė už Staliną. Ir labai greitai paaiškėjo, kai Hitleris užpuola Lenkiją rugsėjo 1, rugsėjo 3 Britai paskelbė karą ir jau čia Stalinas ir visa jo
diplomatija ir maršalai ir visa karinės. Kariniai komisarai laukia, kada čia tas karas įsiplieks didysis vakaruose, kada čia tie kapitalistai pradės pliektis. Bet niekas nevyksta. Niekas nevyksta. Britai karą deklaravo, bet karo neprasidėjo. Ir tas Stalino laukimas, kad jie mušis ir silpnės, o Sovietų sąjunga stiprės ir galės įsitraukti į tą karą, kada norės, kada bus patogu, kada bus naudinga ir taip toliau, nu tampa labai jau. Ir Stalinas čia supranta, kad vis dėlto prieš jį sėdė, netokie jau ir kvailiai geopolitiškai, kad jie irgi masto, ta prasme. Kad jie masto. Ir jie masto labai protingai. Ir aš mačiau, tai yra pirmas smūgis vat, nuo tos... Tai va, vėl, aš minėjau, buvo Lenko euforija 38 metais. 39 metų kovas, 39 metų turbūt rugsėjo pirmą pusę, yra Stalino euforija. Bet jinai greitai vėlgi baigėsi. Ilgesnė negu Lenko. Lenko ten truko 3 mėnesius, Stalino truko 7-8 mėnesius, dvigubai ilgiau. Bet dar negana. Karas gi tęsiasi. Po Lenkijos išnykimo niekas yra 40 metai. Ateina, žodžiu, kada tas jeigu pusiauti, Lenkija jau išnyko, Lenkijos jau nebėra, jaučiamės jau, aš Lietuvą palieku, žodžiu. Bet keistasis vadinamasis karas, karas yra deklaruotas, beje, labai panaši situacija su 2023 metu. Tik tai skirtumas yra tas, kad 2023 metais karas yra nedeklaruotas, bet karas vyksta. Karas nedeklaruotas, bet karas vyksta. Tuo metu mes 39-40 metais turim veidrodinę situaciją, veidrodinę, atvirkštinę. Karas yra deklaruotas, bet karas nevyksta. Lenkija yra, tarsi, per ten tą mėnesį sutriuškinta, Lenkija yra padalinta, Lenkija išnyko. Baltijos valstybės irgi yra pasidalintos praktiškai sovietinės bazės, žodžiu, de facto. Jos yra sovietiniam protektorate, bet Stalinui čia yra jau menki smulkus objektai, bet jis laukia to, vat, kaip ten toliau bus. Ir iš tiesų, Hitleris, jis yra karštas žmogus, nenustikstantis vietoje, turbūt panašiai kaip kai kurie mūsų šiandien politikai, kurie nenustiksta vietoje, dėja. Ir jisai metasi į karą 40 metų pavasarį, ten, ta prasme, Skandinavija, Norvegija, paskui ten, žinai, Valandija, galų gale 40 metų birželio 90 prasideda tas jau didžioji kampanija, jau ten po to visų smulkių visos Europos juostos užėmimo, tai yra Belgija, Prancūzija, žodžiu. Ir Stalinas čia laukia, dabar jie susikips. Lenkija buvo per mažas dalykas, per mažas. Bet dabar jie tai susikips. Nugi negali tai būti tarp Britanijos ir Prancūzijos, tarp Londono ir Paryžiaus. Nuo 1904 metų yra pasirašyta ne bet kokia širdžių sąjunga. Širdžių sąjunga, karinė, politinė sąjunga. Širdžių, taip nevadinasi, širdžių sąjunga. Tai dabar jau jie, ta prasme, jeigu Hitleris užpuolė Vokietiją, Hitleris užpuolė Prancūziją ir Belgiją, tai čia jau karas yra žiaurus ir ilgas. Ilgas, tai ta prasme, žiūris, kad žiūrėti į žmonių skaičius, į techniką, į visą kitą, aišku, karinė vokiečių technika pranašesnė, bet šitie du, imperija ir panašiai, Stalinas, aišku, masto taip, kaip karas vyko pirmojo pasaulinio karo. Pirmojo pasaulinio karo scenarijus, pirmojo pasaulinio karo skaičiai, pirmojo pasaulinio karo, sakykime, realijos. O jos kaip vyko? Aš labai trumpai dviem sakiniais. Tai 1914 metų vidurvasaris, prieš karui prasidant pirmajam pasauliniam, Britai savo salose turi maždaug 250 tūkstančių reguliariosios kariuomenės. 250 tūkstančių viso labo. Dar maždaug apie 500 000 kariuomenės yra Indijoje, nes Indiją reikia valdyti, kitose kolonijos ir panašiai išmėtyta yra nuo Pietų Afrikos iki Australijos ir kitaip, visos tos bazės, sakykime taip, jų, žodžiu. Bet pačiose salose yra tik tai 250 tūkstančių, čia pat šalia. Ir visus tos 250 tūkstančių Britai iš karto meta
į Prancūziją, nes karas vyksta Prancūzijos žodžių teritorijoje. Vokiečiai tos Britus ten maždaug per mėnesį, mažiau per 3 savaitės, tos 250 tūkstančių sulygina su žemė, į žemę jos sukasa, galim taip sakyti. Bet kol jos vokiečiai kasa į žemę, Britų tą pagrindinę profesionalią kariuomenę, maždaug per mėnesį tos 250-260 tūkstančių Britų salose yra per maždaug 2 mėnesius, pusantro mėnesio ateina savanoriais, dėka propagandos paimama dar 700 tūkstančių per pusantro 2 mėnesius mobilizuojama. Nu ir taip toliau ir panašiai. Ir aš jeigu taip šoksiu į priekį, tai 18 metų vidurvasarį Prancūzijos laukuose Britai turi beveik 4 milijonus, 3 milijonus 8, 3 milijonus, 3 milijonai 8, 3 milijonai 9. Yra tokia Britų kariuomenė, jau milijonas yra beveik žuvęs, apie 800 tūkstančių. Prancūzijos laukuose yra jau užkasta, vokiečiai užkasė ten žodžiu. Bet dar netoli artėja prie 4 milijonų. Tai Stalinas, va, ta prasme, žino tuos skaičius, tie skaičiai jau analizuoti, spauda, visą kitą, laukia vat to. Laukia, bet nesulaukia. Prancūzija į Prancūziją 1940 metų gegužės pradžioje Britai permeta, kaip ir beje, kaip ir 14 metais, permeta truputį daugiau iš karto, permeta ten 360, 364, tai maždaug, nu, apie 360 tūkstančių. Bet ir viskas. Ir viskas. Ir nieko daugiau. Ir jokių milijonų nėra. Ir jokių milijonų nėra. Negana to, kai juos vokiečiai prispaudžia, šiaurės Prancūzijoje prie Dunkirko užspaudžia jodai, vietoj to, kad jie ten kautusi kaip liūtai, nu, Britų liūtas. Taip. Herbo, kad jie ten. Čerčilis juos evakuoja. Iš Dunkirko. Organizuojama tokia globali akcija, kur ten yra filmas atsikurtas, taip. Su laiveliais, visi plaukia, žodžiu. Evakacija. Jo. Ir įdomiausia tai, kad didžiąją dalį iš tų 360 tūkstančių, ne tai, kad absoliučiai ten, maždaug per 320 tūkstančių, man atrodo, evakavo. Žuvusių ten buvo gal apie 40 tūkstančių, gal mažiau, dabar negaliu pasakyti. Bet apie 320-330 tūkstančių tikrai buvo sugražinta. Prancūzija liko atiduota. Ir čia buvo turbūt antras didysis Stalinui nušvitimas. Ką reiškia, vat, iš ko mokėsi Stalinas? Iš geriausių. Vat ką reiškia didžioji geopolitika? Stalino viltis, kad karas bus ilgas, kad Britai kiš milijonus, kaip jie kišo į pirmąjį pasaulinį karą. Kad karas užtruks, kad bus daug žuvusių, kad bus daug, o kadangi karas ilgas bus išsekę, pusė ekonomika, prasidės socialiniai neramumai, badas, skurdas, lygos. Nu, žinote, kai viskas vyksta vienu žodžiu, nieko neįvyko. Šitoj vietoj lygiai nieko neįvyko. Kaip buvo atiduota Lenkija 39 metų rugsėjo mėnesį? Truputį daugiau pajudėjus. Čiučiu daugiau pajudėjus, buvo atiduota Prancūzija. Britai užsidarė savo salose. Labai sėkmingai užsidarė savo salose. Nu ir tada aš manyčiau, jau įvyksta ta prasme, kaip aš jokiai dabar jums sakiau, Stalino nušvitimas, kad iš tiesų dabar jau atėjo turbūt jo eilė. Ir ta prasme, vat visas šitas žaidimas, jisai baigėsi tuo, kuo jisai baigėsi 41 metais. Jau ten, kur Hitleris ėjo, ten jis jau ir atėjo su visom iš to išplaukančiom pasiekmėm. Bet nežiūrint to, nu, aš jau čia ten nebekalbėsiu, ta prasme. Taip atsiranda ta vadinamoji didysis trejetas, tada Britų karo konvojus, tiekti ginklus, karo medžiagą, taip sakykime, Stalininiai Sovietų Sąjungai pradeda dar 41 metų Liepos vidury, Liepos pabaigoje. O čia galim pereiti prie 41 metų labai trumpai. Tu jau aš čia užtilsiu gerokai, bet esminis dalykas yra turbūt tas, kad tuo metu, kada Lietuvoje jau po 41 birželio 23 kabutėse sėkmingo sukilimo, laikinosios vyriausybės suformavimo,
Ir dar egzistuojant Lietuvos laikinai vyriausybei, kuri deklaruoja, kad jinai sveikina Adolfą Hitlerį, įžengus pradėjus karą prieš Trečią Reichą, sveikina jį išlaisvinus, padėjus išsilaisvinti iš sovietinio režimo ir pasižada iškilmingai, pasižada prisidėti prie naujosios Europos, Hitleris naudoja tą, tas naujosios Europos, tą, žodžiu, retorika prie naujosios Europos kūrimo tuo pačiu metu, kai laikinoji vyriausybė dar veikia nominaliai ir faktinai Čerčilio karo laivai per tolimuosius rytus jau iš kitų, ne iš Anglijos salų, iš kitų imperijos gabalų pradeda gabenti Murmanską į kitus Rusijos uostus, pradeda gabenti karo medžiagą. Vat čia yra turbūt didžioji geopolitika. Čia yra didžioji geopolitika. Britai ilgą laikę laukia, kol Hitleris atsigręš į tenai. Stalinas laukia, kol Hitleris, ta prasė, kol jie čia Hitleris mušis su vakaruose. Britai laukia lygiai to paties. Skirtumo čia esminio nėra šitai. Jeigu žiūrėt, tokiam vertybiniam lygmeniui, skirtumo čia nėra. Vieni laukia vieną, kiti laukia kito. Bet ir vieni ir kiti sulaukia to, kad tas, kuris buvo siunčiamas, vieni įsiuntė į vakarus, prieš vakarus, kiti įsiuntė prieš rytus, jie pamatė, kad tas tariamai siuntinėjimas yra pakankamai stiprus. Ir kad jį dabar jį sutvarkyti ir įveikti, gali tik bendromis pastangomis. Ir tai prasideda, ta prasme, va, tai prasideda Britų konvojus, paskui va, Jungtinės Amerikos valstijos įsijungia į tą patį geopolitinį žaidimą. Su visom iš to, vėlgi, sakau, išplaukančiam žodžių pasekmėm. Ir ta vat, 41 metų, birželio 23 dienos, sukilėlių viltis, ten žuvo vyrai, nu, skirtingi skaičiai yra, bet turbūt istorikas Valentinas Brandišauskas, mano kolega buvęs, yra paskaičiavęs, kad kažkur per 41 birželio sukilimą žuvo apie 600 vyrų, žodžiu, ten aišku užsienio istoriografija, mūsų lietuvių išeivės istoriografijai davo, ten buvo priskaičiuoti tūkstančiai, realiai ten 2000 nebuvo, žodžiu, bet nu ir 600 yra pakankamai didelis skaičius, jeigu aš dabar teisingai atsimenu. Tai aišku sužeistų buvo ir visa kita ir panašiai, tas suklimas buvo, nu, gan apimė atskiras apskritis, ten kur vyko, kur buvo susikūręs vadimasis LAFAS, lietuvių aktyvistų frontas ir taip toliau ir panašiai. Bet rezultatas, žodžiu, rezultatas mes buvo toks, kad su tie, su kuriais Lietuva tarėsi, kad jinai išsivaduoja iš sovietinės okupacijos, ir sovietai tapo vakarų sąjungininkais. Tuo pačiu metu, kai vyksta mūsų sukilimas su vokiečiais prieš bolševikus. Bolševikai tampa vakarų sąjungininkais. Va čia turbūt yra mūsų turbūt mąstymo ir mūsų, abeja, mintis sustoja, mūsų opozicijos didžioji problema. Nes aš grįžtu dabar į 38 metus, nuo Smetonos kalbos paskutinės, kur sakiau, kad Smetonas sakė, opozicijos neįsileis 38 metų pabaigoje. Bet 39 metų pavasarį, po to, kai Hitleris galutinai pabaigė su Čekoslovakija ir kai po savaitės atėmė Klaipėdą, Smetona nebeturi kitos išeities. Smetona, galima taip sakyti, kapituliuoja. Mirono vyriausybė. Čia yra dar dalykas, yra premjerų lygmuo tos vėlyvosios pirmosios respublikos. Mano supratimu, jeigu mes žiūrėsim pirmus premjerus, ten buvo Šleževičius, buvo Valdemaras, Šleževičius, Galvanauskas, ten buvo visa eilė, ten vėl buvo visa eilė premjerų krikdemų. Tai ten buvo tokios, nu, žinote, figūros pakankamai. Jos, nesakau, kad jos nedarė klaidų, nesakau, kad jos buvo universalios. Bet tiesą sakant, tie paskutiniai pirmosios mūsų respublikos premjerai, nu, tas paskutinis dvejetas, trejetas, ypatingai, kada po Lenkų ultimatumo premjeristė yra atiduodama prelatui, kunigui, Smetonos, žodžiu, tokiam draugeliui ir Smetonienės dar didesniam, žodžiu, draugui ir kortų lošėjui Mironui, o paskui, nu, jis nėra blogas žmogus, jis protingas žmogus, bet
sakim taip, geopolitiškai ir politiškai ribotas. Bet bėda dar yra ne ta. Po to yra atiduodama vyriausybė generolo Jonui Černiui. Tam dar ribotesniam žmogui, negerin, bet blogin. Nu ir tiesąkant, kai aš matau į dabartinius premjerus, ir kalbam apie 23 metus, sakysim, nuo ten kokių 15 ar 14 metų iki, tai man atrodo, kad situacija vat, vat, taip vat, laipteliais žemyn. Taip pat, žemyn. Ne, laipteliais žemyn. Jo, down. Ai, žodžiu, eina, žodžiu. Ir, nu, ir aišku, merkys, žodžiu. Bet kita vertus, aš jau grįžtu prie tos pagrindinės minties, kad 39 metų kova po Klaipėdos atplėšimo, po Klaipėdos netekties, kada yra priversta kabutėse prieš tam tikrą, kad gauna ultimatumą ir dėl ultimatumo, tiesiog ultimatumo tokio nebuvo. Buvo pareiškimas, tai ne visai tas pats. Jokio popieriaus Urbšys iš Berlyno neparsivežė. O taip, kaip mes su jumis dabar pasikalbėjom, jis galėjo, ta prasme, pasakyti, kad, nu, žodžiu, blogai suprato, jis ne taip, bet nieks nieko nebeišdryso jaus. Jau ministrai yra tokie, kurie jau nebeišdrysta kažko pasakyti ir, ir panašiai. Beje, amerikiečių diplomatija, kaip rodo vėlgi šaltiniai, amerikiečių žiniasklaida, taip ir traktavo, kad ultimatumo nebuvo. Tiesiog Lietuva susitarė su Vokietija, kad jos atsisako jau nebeegzistuojančios Versalio taikos nuostatų, pagal kurią, pagal Versalio taiką, Klaipėda buvo išimta iš Vokietijos jurisdikcijos, iš Vokietijos suvereniteto ir ten po 3 metų prancūzų okupacijos. Nu, tokiam aplinkybėm atsirado jinai Lietuvoje. Tai 39 kovo 22 susitikė du ministrai susitarė, kad Lietuvai nebereikia Klaipėdos, Vokietijai Klaipėdos ir toliau reikia, tiesiog Lietuva atidavė, taip ir parašė. Ir praktiškai praėjus savaitę po šito akto amerikiečių diplomatija pripažino Vokietijos suverenitetą Klaipėdos krašte pilna apimtimi. Visos sutartys, prekybinės, ekonominės, finansinės, kitos, kurios buvo pasirašytos, jos buvo transformuotos, kad jos veikia tarp Amerikos. Žodžiu, kad Klaipėda yra jau pilnai Vokietijos suverenitete, be jokių iš tų problemų, nes nieko nevyko. Tiesiog du vyrai susitarė, nu, jeigu kas gali prieštarauti, jeigu mes va, kažką susitarėm čia ir pasidalėjom, viskas tvarko yra. Taip, kad va, iš esmės, žiūrint, taip iš šono, ne pro lietuviškai, ne iš lietuviškos varpinės, iš esmės taip ir įvyko. Bet aš minėjau, vyko dėl to, kad jau buvo depresija, kad jau buvo visa eilė kitų dalykų, kur jau nebuvo ką daryti, tiesą sakant. Tai va, bet čia mes dabar vėlgi ne apie tai, o apie opoziciją. Va šitas visas dalykas, sakykim, taip, pribaigė Smetoną. Pribaigė Smetoną, tą Smetoną, kuris sakė, kad opozicija ir koalicinė vyriausybė reikalą tik pagadins, bet nepataisys. Iškvėpia žmogus, jau senukas, jau jisai susenęs, sakykime, taip ne pagal metus, ir įsileidžia opoziciją krikščionių demokratų ir socialistų liaudininkų ministrus į savo kabinetą. Ir tie ministrai tame Smetonos kabinete, kur dauguma vis dėlto turi tautininkų vis dėlto žmonės, ar tautininkai, ar tautininkams prijaučiantis, jie formaliai nebūtinai turėjo būti tautininkų partijos nariai. Bet jie buvo tautininkams prijaučiantis, bet vis dėlto yra keli žmonės iš opozicijos, ta prasme. Du iš tenai, iš krikdemų ir iš socialistų liaudininkų. Ir koks rezultatas? Vėlgi jau čia ilgai mes kalbam, nebevarginkim žiūrovų, o rezultatas gi labai paprastas, kad va ta visa viltis, kad opozicija atėjusi į valdžią, pagaliau gavusi valdžią, nu ne visą valdžią, didelę dalį tos valdžios, mintis kokia buvo. Jinai ką turi turėti? Sustiprinti vyriausybę ir valstybės situaciją ir susilpninti. Nu, aišku, kad sustiprinti. Taip. Bet rezultatas, kada iškyla visos problemos naujos. Tų problemų jau prieš tai buvo. Bet to iškyla tos jau egzistencinės. Egzistencinės problemos. 40 metų gegužės pabaiga. Sovietų prasidėjo grasinimai. 40 metų birželio 14, 13, 14, Antaninės ir visa kita. Ultimatumas. Ir ką opozicija veikia? Opozicija užima labai tvirtą, aiškę ir kietą poziciją.
Opozicija užima pozicijos vaidmenį iš esmės. Sako, reikia priimti ultimatumą. Ultimatumas yra pamatuotas, nieko čia blogo nesitiks, viskas yra tvarkoje. Ir mano dabar hipotezė, vat visai tai mūsų istoriografijai, istoriografijoje grumuliuojamai minčiai ir bendrai mūsų istorinė atminti, kurie vat, Smetoną kaltina ir iki šiol vat, to pretekstu nenori Vilniuje sostinėje turėti leisti, neranda vietos Smetonos paminklui. Opozicijos šitų keturių ministrų iš esmės, opozicionierių pozicija lemiamam paskutiniam posėdį, jinai iš esmės demoralizuoja ir tuos tautininkus. Leiskim savo truputėlį pafantazuoti. Jeigu Smetona būtų išlaikęs tą poziciją, kad opozicija ir koalicinė vyriausybė reikalą nepataisys, bet tik sugadins. Bet padarykim tokią spekuliaciją. Galvoju spekuliaciją, teorinę. Kad 40 metų laikinojo posėdžio metu nėra keturių opozicijos ministrų ir nėra opozicijos pastatyto kariuomenės vado buvusio Stasio Raštikio, nes opozicijos iš esmės žmogus, kurie sako, kad reikia vat, kapituliuoti. Ir iš esmės sako, kapituliuoti reikia priimti. Bet yra visi smetonininkai, kurie bijo to autoritaro ir kurie klauso to autoritaro, kad reikia visai vyriausybė inkorporę atmesti visus ultimą, žodžiu, atmesti reikalavimus, neišduoti nei saugumo viršininko, nei vidaus reikalų ministro, nei Skučo, nei Povilaičio. Vyriausybė inkorporė visiems emigruoja į politinę, pasitraukia į politinę emigraciją, išėtis viena, tik per Vokietiją, pirmą, o paskui jau žiūrėsim, kas ten toliau bus, Šveicarija, kas priims, nes priimti niekas labai nenori, ta prasme čia. Bet vis tiek, nežiūrint to, išvykstam ir padarom pareiškimą, kad prasideda okupacija. Tai jeigu nėra opozicijos ir yra visi smetonininkai ir visi smetonos yra jo prispausti, ta prasme jo žmonės, tai tokia situacija, man atrodo, galėjo būti pakankamai arti tiesos, nes smetona užėmė gana kietą šitai. Ir dar porą ministrų tautininkų iš tos Taip. Užėmė labai kietą poziciją. Bet kada per tuos kelis mėnesius atėję opozicionieriai visą laiką deklaravo opoziciją smetonai, tokią nuosaikę, ir kada išmušė proga, kada iškilo ultimatumas ir kada iškilo Stalino ūsų šešėlis už smetonas, kad yra dar kitas, opozicija smetonai dar labiau pareiškėjo. Ir ta prasme, jinai, tuos, kurie dar buvo smetonininkai ir dvejoja, kaip čia, jie pamatė, ten stovi prieš smetoną Stalino ūsai su raudonąja armija, čia stovi keturi ministrai iš opozicijos. Ta prasme, smetona tampa akivaizdžiai mažumo. Ir turim paradoksą, kad opozicija susivienijo su kuo? Su didžioju Lietuvos priešu. Bet va šitas paprastas atrodo. Elementarus. Kaip du kartų pirmoko vertas suskaičiavimas ir faktas, ką Lenkai susiskaičiavo savo istoriografijoje ir užfiksavo savo istorinėje atmintyje, Lietuvoje nėra padarytas iki šiandieną. Kai buvo keliamos tokios idėjos po prieš keliolika metų, bet problema turbūt yra ta, kad šiandieninė mūsų, nu, sakykime taip, jau po Antrosios Respublikos valdžia, kuri yra švelniai tariant ideologiškai svetima smetoniškai Lietuvai, tai sakykime taip, ir kuri daugiau ir mažiau tapatinasi su opozicija, su krikdemais, dalis tapatinasi su socialistės liaudininkas ar socialdemokratais, ta prasme. Jei tai yra politiškai, nu iš esmės švelniai tariant nežinau, tai yra kipeilis po kaklu, jeigu nori. Taip. Jie iš esmės papjovė valstybę, aš vardoju drastišką žodį, tokią formą, aš nesakau, kad Lietuvos valstybingumas būtų išlikęs, kad tai būtų sustabdę. O ta raudonosios armijos mašina, tuos maždaug 200 tūkstančių, kurie stovėjo prie Lietuvos sienų, ta invazija, tai su tankais, su automobiliais, jie būtų įvažiavę, bet Lietuvos tarptautinė, politinė,
teisinė, tarptautinės teisės padėtis ir dar kas svarbiau, ką mes šiandien visą vakarą kalbam. Stalino mintyse, kad Lietuva yra kitokia. Jinai ir šitoje vietoje pasirodė kitaip. Jinai išėjo, padarė tokį žingsnį ir tai būtų buvęs ne vien tik tai permastymas ir privertimas, ką Stalinas mūsų buvo perkelęs į tą balkono stadiją, išimti galimai, bet tai būtų turėję ir tarptautinės pasiekmes, nes nebūtų galime buvo sužaisti to didžiojo diplomatinio, vėlgi tokio spekuliacijos didžiosios sukurti, kad Lietuvoje įvyko liaudės Seimas, kad liaudis nuvertė nekenčiamą fašistinį Smetonos režimą, kad Smetona pabėgo ir taip toliau, ir ką vinioja opozicija iki šiandien. Ir tebe vinioja tą pačią Katarinką, suka tas ir pats suka. Tarybinis naratyvas. Tas pats 100% tarybinis naratyvas. Nenorint padaryti vienos trumpos, paprastos, aiškios, kaip 2×2=4 išvados, kur slypėjo didžioji problema. Čia nereikėtų padaryti klaidingos išvados, nereikėtų padaryti, kad opozicija buvo išdavikiška, kad krikdemai arba socialistai liaudininkai buvo išdavikai, valstybės priešai, nieko panašaus. Tiesiog jie buvo šitoj vietoj geopolitiniai daltonikai ir politiniai daltonikai dėl savo partinių egoistinių interesų nuversti Smetoną, pakeisti režimą, kuris jiems atrodė blogas ir taip toliau ir panašiai. Jie buvo linkę daryti sandėrį, nes jie nežino irgi pasekmių. Smetona galbūt suprato labiau šitoj vietoj, ta prasme, vat, kaip aš žinau, kodėl vokiečiai davė paskolą 19 su Smetonos parašo, o nedavė su Šleževičiaus parašo. Ja. Panaši situacija yra ir 40-ais metais šitoje situacijoje. Ir opozicija nebuvo išdavikiška, bet opozicija neturi tos patirties ir to vat, nesugebėjo pamatyti viso vaizdo, sakysim taip. Jie čiupinėjo jautį už uodegos, bet jautis dar turi ir ragus. Vat jie tų ragų ir neužčiapė. Jie užčiapė Stalino ūsus, bet neužčiapė esmės vat, tos visos. Ir tiesą sakant, jie labai greitai nusivylė. Labai greitai, tas ta jų mintis, kad vat, kapituliuojam ir viskas bus čia gerai, įves papildomą kontingentą, čia viskas, čia mūsų teismas nuteis, kaip įrodinėjo ten Smetoną, nu čia mesgi savi, nuteisim patys Povilaitį, patys Skučą, čia daug neduosim jiems, nors tie žmonės nekalti, bet nu vis tiek jie pakentės dėl bendro valstybės reikalo, dėl mūsų tiksliau partinių interesų, jie maždaug pakentės, bet tas išsiblaivimas atėjo greitai. Ir kai atėjo tas išsiblaivimas greitai, mes jau turim tada pradėtas rengti kitas birželis. Po metų kitas birželis. Nes jie tikėjo, kad jie daro didžiąją politiką 40 metų birželį priimdami tą, kad Smetona nuseno ir nieko nesusigaudo. Jie susigaudo, ta prasme, naujoji, krikdemiškoji, ideologinė. Nu, viena vertus, jinai per pusę. Tos opozicijos. Didžioji dalis, aišku, mentalinė prasme, organizacinė, struktūrinė yra krikdemiškoji dalis, krikdemiškoji. Mažesnė yra socialistinė liaudininkiškoji, bet jos, nu, abidvi konkuruojančios yra. Dar ten priviešėti koldevarininkai prisideda, žodžiu, bet tokie tenai radikali, bet neryški ir nieko nelementi srovė. Bet kai jinai nusivilia, jinai metasi absoliučiai į kitą pusę. Jie metasi į provokišką pusę ir va tas pats vienas iš tos pačios kompanijos iš tos stovyklos lyderių, Škirpa, pulkininkas, Berlyne, viltis nusikratyti Smetonos ir išlaikyti valdžią su Stalinu nepavyko. Stalinas išdūrė, apvinioja apie pirštą lengvai. Tai dabar jie kur, jie vienas diktatorius apgavo, schema paprasta, kaip šiandien mūsų politikų, kaip 2×2. O atsigręšime į kitą žodžiu. Taigi šiandieninis mūsų elitas dalis labai sėkmingai tarnavo sovietams. Taip. Arba jų, sakysim, protėviai, dėdės, tetos ir seneliai. Ir seneliai, žodžiu, tai schema labai paprasta, tik tai laikė labiau kitaip ištysta. O tuo metu viskas vyksta greitai, žodžiu. Jie atsigręžia į tą patį Hitlerį. Jeigu nepadėjo Stalinas, tai išsigelbėsim su Hitleriu. Ir aišku, rezultatas, čia mes jau į detalės nebesileisim, rezultatas yra lygiai 100% toks pat.
Totaliai toks pat yra. Išdūrė juos Stalinas iš pradžių, po lygiai po vienų metų, užteko vienų metų, kad ant to paties grėblio tie patys žmonės vėl užliptų ir vėl gautų su grėbliu per galvą didelį guzą. Švelniai tariant didelį guzą. Tas guzas buvo netoks jau guzas, nes jeigu turint galvoj, kad ta pati laikinoji vyriausybė prisidėjusi su nacių pagalba, žodžiu, užėmusi kabutėse Lietuvą ir kabutėse gavusi valdžią ir kabutėse deklaravusi kabutėse nepriklausomybę. Ta prasme, viskas vien kabutėse, bet ne kabutėse yra tos laikinosios vyriausybės priimti žydų padėties nuostatai. Ne kabutėse yra tos pačios laikinosios vyriausybės ministrų įstatymais reglamentuoti getų statybą. Ne kabutėse yra žydų gaudimas, persekiojimas ir patalpinimas į tuos getus su visom iš to išplaukiančiom pasekmėm. Komunikacija, jeigu pažiūrėti laikinosios vyriausybės komunikaciją 41 metų vasarą, kol nedar egzistuoja iki rugpjūčio 4-5 dienos, su apskričių viršininkais, apskričių policijos viršininkais, jinai yra švelniai tariant yra baisoka, tiesą sakant. Kiek žydų sugavo, kiek pabėgo, kiek ten taip, kiek žuvo gaudimo metu ir taip toliau. Visas tas visas dalykas yra. Ir kas, ir bet įdomiausia, nu kaip įdomiausia yra tai, kad aš jau vėl pasikartosiu, kad Smetona, sužinojęs apie laikinosios vyriausybės atsiradimą, apie Škirpos Ambrazevičios vyriausybės gimimą, iš karto kitą dieną lekia, žodžiu, su pareiškimu į valstybės departamentą Vašingtone ir sako, tai nėra jokia Lietuvos vyriausybė. Neapsirikite, jos niekas, jinai jokiems interesams nestovauja. Jinai atstovauja, tai yra nacių marionetinė sistema, jos dalis. Jokių klausimų čia negali būti. Ir vėliau jau. Kai ta vyriausybė, kai nacija jos nepripažįsta, pasinaudoja, kaip atsiprašau, kaip daiktą, kurį panaudoji ir išmeti laikinai, žodžiu, po vieno ar kito, žodžiu, akto ar įvykio. Tai Smetona, atvarsi, vėl rašo savo ten Lietuvos pasiuntiniui Žadeikiui, rašo tam pačiam Stasiui Lozoraičiui į Romą, ten su amerikiečiais susirašinėja, kad va, ar aš nesakiau, vat jojo ten balto žirgo raštikis, 41 metais jo, 40-ais, žinai, prie sovietų, ta prasė, bandė 41-ais su naciais. Škirpa panašiai, Galvanauskas. Nu ir kas, ir koks rezultatas 41 metų? Ką Lietuva turi? Lietuva turi kapinėmis nusėtą didžiulę teritoriją žydų kapinėmis. Dalis jau ir lietuvių yra sušaudyta, žodžiu, kurie kairiųjų ir panašiai. Jokio valstybingumo net nekvėpia nieko. Žodžiu, ta pati opozicija, kuri taip troško valdžios, kuri taip nuoširdžiai troško prisidėti prie Lietuvos gerbų, prie Lietuvos saugumo sustiprinimo ir išsaugojimo per praktiškai vienus kalendorinius metus nuo 41 metų, nuo 40 metų birželio 15 iki 41 metų birželio 23 padarė dvi, manyčiau, grubes totalias geopolitinės klaidas su baisiomis pasiekmėmis ir su nematant, su jokio pozityvaus rezultato čia išvelgti savame suprantama negalima. Mes turime tokią, va šitas paprastas atrodo dalykas. Prašyta daugybė knygų, prašyta daugybė kabutėse tyrimų ir visokių tokių, žodžių, tokios didelė dalis, bet vat, paprasta elementarūs dalykai, patys paprasčiausi dalykai šiandien mūsų nei historiografijoje, manyčiau, deramo apimtim, nei jo labiau, dar kas yra svarbiau, istorinėje atminty, jie nėra pakankamai užfiksuoti ir įsisamoninti. Dargi priešiniai, mes kalbam tą patį naratyvą. Smetona fašistas, Smetona... Čia kalbam ne apie tai. Ta prasme, bet kalba yra ne apie tai. Bet o kodėl taip yra, mano supratimu? Todėl, kad opozicija, kaip aš minėjau, jinai supranta, aišku, jeigu jinai būtų tikra, o mentališkai pajėgi, truputį aukštesnė už tą, kuri buvo 40-ais, va ta 41-ais metais. Būtų, nes pajėgi pripažinti savo
ideologinių pirmtokų padarytas klaidas, jas išanalizuoti ir daugiau tokių, bet kai to nėra, tai kaip tu gali būti šiandien tikras, kad tai nepasikartos? Kada tos pačios politinės jėgos pronūkis sako, kad 2023 metų vasaros pradžioj fiksuoja, manyčiau, totalų faktą, nu, totaliai reikšmingą faktą, kad Lietuva pergyvena politinės sistemos krizę. Ir tai yra pasakoma, nu, man atrodo, per nacionalinį ten, žodžiu, transliuotoją, man atrodo, žodžiu, laidą viešai. Ir tai verčia susimastyti, kodėl taip yra. Ir kodėl taip atsitiko, kad kaip atsitiko, žodžiu, kad 2023 metų, vat, kada vyksta karas Ukrainoje, kada iš viso yra geopolitinė tokia labai sumaištis ryški Europoje ir ypatingai rytų Europoje, mūsų geopolitinė erdvė, mūsų geopolitiniam regione, kur mes gyvename, vat, kokius žingsnius daro šiandieninė valdžia ir kaip tos žingsnius paaiškinti, kaip galima suvokti, kad sulaukusi 33 metų antroji respublika, o dar prieš 2-3 mėnesius, jinai keletą mėnesių per visas spaudos konferencijas, sakysime, kariškiai, kabutėse sofų ekspertai sakė, mums reikia vokiečių brigados, duokite mums brigadą. Brigados klausimas buvo diskutuojamas nuo prezidento, krašto apsaugos ministro ir pačio įvairiausio kalibro ekspertų. Dabar mes, sakome, iškelta nauja vėliava. Divizijos sukūrimo vėliava. Vėliava. Tarsi, logiškai mąstant, tai jau brigada turi būti sukurta. Jau vokiečių brigada turi stovėti, nes jau vieną darbą pabaigiam, ar ne? Dabar pradedam kitą darbą, žodžiu. Divizija. Bet brigada nesukurta. Šitoj vietoj niekas nepasikeitė absoliučiai. Nuo diskusijos pradžios, man atrodo, 22 metų pabaigoje prasidėjo diskusija, atsimenu, ir man teko dalyvauti vienoje ar kitoje televizijoje. Iki 23 metų vasaros, per beveik metus laiko, čia niekas niekur nepasistumėjo. Nepadarėm vieno, persimetėm prie kito. Bet jeigu jūs paklaustumėte realaus, ne nominalaus, realaus, bent kiek mąstančio kariškio, kuris yra pajėgus ir gali, nėra suinteresuotas pareigomis, tarnybė, dar kažko, tai atsakyti jums į klausimą, tai, žodžiu, ką Lietuvos dabartiniai situacijoje galėtų duoti brigada, 5000 vokiška, kad ir vokiška brigada, 5000 vyrų. Ir lietuviška divizija, sakysim, nuo 15 iki 20-22 tūkstančių, nu toks maždaug vidurkis. Nu, tai aš jau esu sakęs. Nei viena, nei kita, jokia apimtimi Lietuvos geopolitinio saugumo problemos karinė prasme nesprendžia. Nes ar 5 tūkstančiai, ar 20 tūkstančių, esu jau minėjęs, kad šiuo atveju, nu, su divizija turbūt galima uždengti sostinės vieną flangą. Nu, sostinė turi keturis flangus, apresim, mūsų, man atrodo, Vilniaus ilgio perimetras yra apie 40 kilometrų, tai nu, su 20 tūkstančių vyrų galima uždengti vieną, žodžiu, su 20 tūkstančių vyrų, vat vieną flangą, maždaug, sakysim, nu, taip santykinai uždengti, su tai ginkluotė, kas ten, žodžiu, priskirta šarvuotė technika, nedaugiau, bet mesgi kalbam ne apie vieną flangą, mesgi kalbam apie, ką mes kalbam apie, kad mes galime čia kautis. Tai jeigu mes kalbam realiai, mes turime suvokti, kad reikia kalbėti ne apie brigadą, ne apie diviziją, reikia kalbėti mažiausiai apie dvi armijas. Viena armija prie Baltarusijos sienos, kuri yra faktinai paversta Rusija, kita armija kaip minimum prie Kaliningrado, prie Karaliaučiaus, vat ko Šleževičius norėjo ir mums nepavyko užimti 19 metais, tai dabar reikia nuo tos apsiginti. Tai, bet dvi armijos, nu tai būtų turbūt apie 80 tūkstančių vyrų, gal ir 100, jeigu taip jau rimtai pažiūrėti, maždaug po 3-4 divizijas kiekvieną armiją, tai iš kur tiek pajėgų, ginklų, pinigų ir kiek 100 tūkstančių kariuomenė,
tokia valstybė kaip Lietuva galėtų sau leisti išlaikyti. Kiek mėnesį? 2-3, o jeigu rusai puls po metų, o jeigu po 5. O jeigu nepuls. O jeigu nepuls. Taip, ta prasme, į kur mes atėjome? Ir kai aš tą viską sudedu su tuo, ką gerbiamas europarlamentaras pasakė, kad yra sisteminė krizė, jo, jinai yra sisteminė krizė. Bet netgi šitoj vietoj, nes kai tu pradedi galvoti, ką jo paties partijos žmonės siūlo, ką jie reklamuoja, ką jie norėtų iki vakaro suka per filmus, televiziją ir interviu visus žiniasklaidą, portalus, tu supranti, kad tai yra sisteminė krizė. Tai aš jau nebekalbu apie kitus dalykus. Nu, dabar nenueina nuo to, kad neliko mokytojų. Nėra mokytojų. Taip. Ir aš tą žinau, realiai žinau. Konkretus, galiu minėti mokyklas, dešimtimis trūksta. Dešimtimis mokytojų visų dalykų. Bet kitai būti ir negalėjo. Ir mes tą žinome, kad po to, kai buvo sunaikintas to paties autoritaro Smetonos įkurtas pedagoginis institutas Klaipėdoje, dar tarpukario metais, dar toj pačioj Klaipėdoje, ir jis sunaikino ne vokiečiai, ne nacijai, ne Hitleris, to prasme, o jis sunaikino mūsų nacionalinę valdžią, tiesą sakant. Tai iš kur tie mokytojai atsiras? Bet turbūt, ką reiškia Kubiliaus pasakymas, valstybei yra sisteminė krizė. O tai reiškia dar ir taip prie viso to, kad neatsiranda ne vieno parlamentaro, nei iš opozicijos, kad paklaustų šiandieną švietimo mokslo ir paradoksaliai skamba sporto ministro ar ministrės, kiek 2023 metais visi Lietuvos universitetai, Vilniaus, Vytauto Didžiojo, kurie rengia mokytojus, kiek jie išleidžia į mokyklas parengtų mokytojų. Paprastas klausimėlis. Jūs sakėte, kad pedagoginis universitetas yra nereikalingas. Jis yra tie žmonės, kurie ten buvo sukaupta patirtis, didžiausia, ta prasme, tradicija, turbūt buvo tradicija mokytojų rengimo, didžiausia vertybė. Nes kau, kad nebuvo problemų, bet tai buvo realus dalykas. Tas buvo sunaikinta, sakant, kad tą darbą sėkmingai atliks. Taip, gerai. Taip. Pedagoginis universitetas sunaikintas turbūt jau 5 metai yra, man atrodo. Tai va dabar 5-4 metais... Mes pajutom. Kiek matematikos mokytojų parengta, išleidžiama, fizikos, chemijos, biologijos, lietuvių kalbos, istorijos, muzikos, fizinio... Visa ta koho. Kiek konkrečiai? Pateikite ne žodžiu, raštu. Pavardės. Ir tada mes žiūrėsime, turime kažką mokyti. Bet net šito klausimo... Net klausimo nėra kam užduoti. Vat tai ir reiškia Kubiliaus pasakytą sisteminę krizę. Ne tie tušinukai, ne tie ten 15 ar 20 tūkstančių žodžių, kas ten žodžių, ne tie važinėjimai naktiniai taksi į klubą pasilinksminti ir grįžti tariamai darbui su ko surinkėjais turbūt darbui, su savo elektoratu. Nu, aišku, mes turim... Žmonės turi skirtingus elektoratus, ta prasme, jie gali kur nori važinėti ir gali sakyti, kad jie naktį dirba, žodžiu, irgi su savo žmona, su elektoratu, irgi elektoratas. Logiška, jo. Tai, žodžiu, tai čia, aišku, imu jau tokius drastiškus palyginimus, bet juos provokuoja premjero buvusio ir europarlamentaro pasakyta iš tiesų fundamentali frazė, tezė, valstybėje yra sisteminė krizė, sisteminė, ne kažkokia tenai, ne ta problema, kad ten 50 ar 60 dabar sėdinčių parlamente, ten jie, žodžiu, piknaudžiavo, kai kanceliarinėm išlaidom. Nors, aišku, ir tai, bet tai yra tos sisteminės krizės labai plonas, labai paviršutiniškas, labai menkas, aš pasakyčiau dar daugiau. Komiškas pavyzdys, bet va tai, kiek mokytojų ateis 2023 metais fizikos, chemijos, matematikos, biologijos,
istorijos, į licėjų Vilniaus, į kokią nors Vytauto didžio gimnaziją, ar ten į Žvėryno, ar į Daukanto, ar taip. Vat šitie yra fundamentalūs klausimai. Fundamentalūs klausimai, ar gali pakeisti kažką tai mūsų karinės gynybos doktrinui brigada ar viena divizija. Aš čia žinok. Ta prasme, ir visa eilė kitų fundamentalių. Kalbant apie diviziją ir apie visą šitą geopolitinę situaciją, kur mums sako, mums reikia brigados, divizijos ir taip toliau ir panašiai. Žiūrėkit, ar iš tiesų čia pas mus dabar toks didelis yra karinis pavojus, ar ne, kaip yra deklaruojama ir visą laiką sakoma, kad štai kita jau bus iš Ukrainos pastoviai, kad ruoškite sekantis būsit jūs Lietuva. Na, kiek mes metėm tokių pareiškimų ir iš aukštų, ir iš kariškių, ir politikų, ir panašiai iš Ukrainos. Bet jūs dabar matėt, kas išdygo Vilniuje centre, čia šalia Lukiškio aikštės, kur tenai buvusi ta ligoninė, šalia bažnyčios, prie Balto tilto. Didžiulis pastatas. Tai bus privati British School, Britų mokykla. Dar viena didžiulis Britų mokyklos miestelis, ten Saulėtekio gale, ten statomas, ten bus baseinas, uždaras miestelis, grinai uždaras miestelis, irgi privati British School, kur dabar, nežinau, gal pabrango, pernai buvo berods 17 tūkstančių eurų mokslo metai. Vienam žmogui, vienam mokiniui. Tai jeigu Britai dabar, kai yra toks karo įkarštis, net jeigu visą atlyginimą atiduočiau, neužtektų. Ir žiūrėkite, jeigu Britai... Metų. Tai jeigu dabar, kai toks didžiulis yra įkarštis geopolitinis, kai mums čia pastoviai brigados divizijos, o Britai vieną po kitos kepa mokyklas Vilniuje ir jos atsidarys rugsėjo mėnesį abidvi, tai kaip jūs čia dabar... Kokį, jūs supratote, tai kaip čia, toj vietoj tada? Ne, Giedrė, mano čia atsakymas, galbūt jūs ir nuvilus šiek tiek. Vienas dalykas yra tas, kad... Tai nes į Vilnių neteis? Kad, ne, aš manau, kad į Vilnių gali ateiti bet kada. Ir realiai, grėsmė yra pakankamai realiai. Instrumentai ir priemonės, kurią tą grėsmę bandroma spręsti, yra absoliučiai netinkami. Visiškai netinkami. Retorika ir visi kiti dalykai, politika, absoliučiai niekur. O tai, kad čia yra statoma, tai yra statoma iš inercijos. Nu, mes šiandien visą vakarą kalbam, kad Britai taipogi, klysta ir mokosi. Visi mokosi per klaidas. Tik vieni iš klaidų pasimoko, kiti dėja niekada nepasimoko. Mes va tik aptarėm situaciją, kada per 60-70 metų, nuo 40 metų iki 2060 ir čia 20 iki 80 metų, progreso šitoje vietoje jokio nėra. Ir tiesą sakant, vat, grįžtant prie to jūsų bar klausimo, dar toks akcentas, aš sakyčiau, paprastas labai. Suprantate, jeigu mes kalbam apie 100 metų atgal, 20 amžiaus pradžią, kalbam apie pirmąjį pasaulinį karą. Nu, arba kalbam, kad yra apie antrąjį pasaulinį karą. Tiek pirmojo pasaulinio karo metu, tiek antrojo pasaulinio karo metu, tarp vakarų sąjungininkų, tarp Antantės valstybių, ir ne tik Antantės, bet dabar imkim tos vakarų demokratinius santykinai, sakykime taip, Antantės valstybių egzistavo mentalinė, moralinė, etinė norma, ginti bet kurias priešo neteisingai ir neteisėtai užpultas mažas valstybės. Kaip aš minėjau, šiandien Belgijos karalius Leopoldas III 36 metų rudenį, dar prieš Müncheną, dar toli, bet jau pajausdamas, iš esmės, vedamas tų pačių, paskelbė, nes iki tol Belgija buvo Britanijos ir Anglijos karinė sąjungininkė. Paskelbė, matydamas, kur viskas linksta link karo, kad čia aš dabar Hitleris, čia nieko gero nebus. Bet dar 2 metai iki Müncheno, 2 metai lygiai yra. Jinai
pralaužė tam tikrą prasme, vat, iškart po Amerikos. Amerika paskelbė neutralitetą. Ir Belgija. Tik Amerikoje mes neutralitetas, nu ką reiškia, Amerikai sąjungoje jokioje kariniai nebuvo, ta prasme. Jie buvo laikėsi tos vadinamos izoliacionizmo doktrinos ir dar prie to izoliacionizmo jie dar pridėjo ir neutralitetą, ta prasme. Kad jie iš jūsų nesikeiš, Europai kas ten tegu vyksta, bala nematė, mes čia toliau už balos, už 10 tūkstančių kilometrų čia, jūs ten norit pjaukytis, mums vienodai, ta prasme. Bet Belgija taigi visiškai kitaip. Ir Belgija paskelbė neutralitetą. Lygiai tas pats dalykas buvo ir pirmojo pasaulinio karo metais, ta prasme. Bet Britai ir Prancūzai laikėsi etinės normos. Neteisėtai užpultą auką reikia ginti. Ne dėl 2% investavimo į gynybą. Ne dėl 2,5%. Ne dėl 3%. Ir ne dėl 15 ar 25 procentų. Ne todėl, kiek jisai skiria gynybai. Ne todėl, ar jisai iš viso skiria gynybą, ar jisai pasiskelbė neutraliu. Bet todėl, kad tai yra teisinga. Šiandien, po 100 metų, pasaulis tiek su įžulėjo, arba tiek su ciniškėjo, nesakykim pasaulis, vakarų kabutėse civilizacija tiek su plokštėjo, tapo plokštė, vat kaip jūsų šitas juodas stalas. Kaip pasla, kai būdavo senuose trobuose suplakta. Taip. Tiek suplokštėjo moralinė prasme, etinė prasme, kad ta prasme yra įkaltas naratyvas į galvą, kad ginti galima tik tai tą, kuris prieš tai susimokėjo. Ir kuo jis daugiau susimokėjo, tuo jį galima geriau ginti. Čia, aišku, viskas kabutėse yra. Bet principinis etinis krikščioniškas ir vakarų civilizacijos nuostata nuo Romos imperijos laikų. Mes giname silpnuosius nuo, ne tik, riterystė, viduramžiai, riteris ką gina, ar todėl, kad kažkas ten kažką jiems... Todėl, kad jis yra silpnas, visa vakarų etinė literatūra, grožinė literatūra, visa vakarų romantinė literatūra, proginė literatūra buvo sukurta, tame tarp ir LDK laikais, 16, 17, 18 amžiui, ant tos tezės. Silpna reikia ginti. Jeigu gali, aišku, jeigu gali. Mhm. Šiandieną viskas apversta aukštin kojom ir nuo ryto iki vakaro mūsų ministrai, rimtais ištysusiais veidais nuo pervargimo Seime ir ministerijose diskutuoja ir vieni už kitus opozicija lenktyniauja prieš artėjančius, kas žodžiu, skirs didesnį procentą Lietuvos gynybai 2,5, 3,5 lenkt ar 4,5 tarsi duodami ženklą, kad tai kažką gali reikšti. Bet palaukite, praeitą savaitę ar šios savaitės pradžioje galvoju, kada Jungtinių Amerikos valstijų barbėjo mano senatas ar kažkas ten paskelbė, kad nuo karo pradžios į Ukrainą Jungtinės Amerikos valstijos jau suteikė paramos už 38 milijardus tik Jungtinės Amerikos valstijos. Pridėkite visas kitas. Taip. NATO valstybės, pridėkite Europos Sąjungą, turėsite turbūt apie 100 milijardų, arba nu kokį 60. Tai palaukite ir rezultatas koks ten yra, koks yra rezultatas šiandien Ukrainoje, kada tas kontrpuolimas, kiek jau išvaduota Ukrainos, bijau, kad priešingai, Rusija, man atrodo, prie Charkovo šiandien ir vakar prieitėjo per gal 20 km ar 30. Tai palaukite, apie ką mes kalbam. Ar mes kalbam, 56 milijardų tai yra tokios sumos, kada Lietuva. Ir pasirodo, tas nieko dar nesprendžia. Tai kalbėti reikia ne apie 2,5% ar 3,5%. Tai niek, šitoje situacijoje tai nieko neduoda. Jeigu nėra etinės plokštumos, etinės dedamosios gynybiniai struktūroje ir gynybiniuose įsipareigojimuose, jokie ten, ta prasme, ar jūs skirsite milijoną, ar jūs skirsite 500 milijonų, šitoje situacijoje nieko nesprendžia. Lygiai taip pat, kaip aš minėjau, nesprendžia nei vokiška brigada Lietuvoje, nei sprendžia
lietuvišką diviziją, kuri yra užsimota kurti, bet aš bijau, kad kaip vokiška brigada yra sukurta per vat nuo egzistuoja. Taip buvo egzistuosi lietuviška divizija, tiesą sakant. Nes jau dabar kalbama, kad vat, mes jau nusipirkom kiek ten, kiek iš vokiečių nupirkom tų šarvuočių. Turėjom pirkti liktai 97. Liktai vokiečiai dar ne viską pateikė. Dar ne viską, ne viską. Jo, bet ir tie patys, kurie pateikti, mes nu, turime, žinome, turime rimtų techninių problemų. Tai vokiečiai jau 5 metus teikiama, tiekia, man atrodo. Tai kiek laiko mes kursime diviziją ir į ką viskas tas yra orientuota. Turint galvoje, kad tie visi dalykai yra sukami per televizorių nuo ryto iki vakaro. Tai palaukite. Tai jeigu vyksta realus karas ir vyksta realus kūrimas, tai yra kažkokie kariniai slapti planai. Priešas yra, surprizas yra pagrindinės priešo taisyklė, ta prasme. O tai mes tada turim suprasti atvirų paprastų tekstų, kad čia yra tik tai va, tas dalykas. 2,5%, 5 straipsnis, divizija, brigada, nes visi tie realūs dalykai, nes nu, jų reikia šiandieną, ne po 5 metų, ne po 15 metų. Ir su visom iš tai išplaukiančiam pasiekmėm. Taip, kad vat, vėlgi aš grįžtu. Andrius Kubilius yra absoliučiai teisus. Absoliučiai teisus. Teisesnio būti negali. Valstybė pergyvena sisteminę krizę. Ir čia mes aptarėm tik tai tuos kelis aspektus. Dar būtų teisinis aspektas, juridinis aspektas. Kiek mūsų šiandien valstybės atskiri flangai, atskiri dalykai atitinka mūsų konstituciją. Paimta. Kiek ten yra, žodžiu, netitikimų, kaip yra tas konstitucija realizuojama piliečių teisės, referendumai, visa kita, kiek tas dalykas prisideda prie pilietinės visuomenės kūrimo, kiek prisideda prie jos dezintegracijos, nes jeigu mes turėjom 3,7 milijonų, šiandien turim 2,5 milijono, jeigu mums trūksta milijono, jeigu nemažiau, tai mes turime ar integraciją, ar dezintegraciją. Klausimas. Taip. Ir bandymas visą tai šiandien spręsti tokiu būdu, įsivežant ten 100 ar 200 tūkstančių, nu, jau nebekalbant apie visus kitus aspektus, jis yra švelniai tariant graudus. Jis yra tas pats, ta prasme, vat, tas pats yra televizinis šou. Vat, politika pavirto šou. Ir beje, problema yra ne tik Lietuvoje. Joe Bidenas vakar eilinį kartą nugriuvo, jeigu taip. Matėte, žodžiu, viešoji, ta prasme, tai vat galvoji, ar Lietuvos geopolitinis saugumas ir karinis ir taip pat tvirtai stovi, kaip ankoji, kaip Amerikos prezidentas. Tai gaila seno žmogaus, kuris pastatytas į tokią situaciją. Ir net pasakė, kad dar balotiruosis antrai kadencijai. Jo, tai aš abejoju, dabar po šito aš abejoju, kad tas viskas, nes vėliau ten žurnalistai pritraukė stambių planų prezidento veidą, žodžiu, veidas yra, žodžiu, švelniai tariant apatiškas įvykiams, kas vyksta aplink. Ir jisai, kai nugriuvo, bandė rodyti ten, kad ten maždaug kažkas buvo, ten kažkas, pasiteisinti, reikia paaiškinti. Bet tarsi, tai yra globalesnė krizė. Aišku, yra kita dalis, kad aplink yra komanda, kuri masto, žymiai didesnė, žymiai profesionalesnė, nepalyginsi, nes su mumis čia, nei su Lenkais, aišku, tarsi, ta komanda, nu, aš taip viliuosi čia sėdėdamas, ir, nes, nu, yra akivaizdu, kad valstybė valdo, ne tas žmogus. Bet ta prasme, mes turim, šiuo atveju turime šešėlių teatrą, suprantate? Turime šešėlių teatrą, vat yra kūnas ir yra jo šešėlis. Tai ta prasme, vat klausimas yra principinis, baigia turbūt laidą. Kas šiandien valdo politinę sistemą Lietuvoje ir Europoje ir pasaulyje? Ar valdo kūnas, ar tik tai va, nuo to judesio šešėlis, kuris ten, žodžiu, užpaklodės mirga. Tai, va, ir, bet čia yra principinis klausimas. Ypatingai turint galvoje, kad kas šiandien, kokioj padėti yra Europa, kokioj padėti yra Baltijos šiauryčių regionas ir kokios yra iš viso tokios etinės, tai pirmiausia, etinės moralinės tendencijos, tai aš pasikartosiu, nes nei pirmojo pasaulinio karo metais, nei antrojo pasaulinio karo metais, to skaičiavimo Britai gynė Belgiją arba Prancūzai tiek 18-18, tiek 40 metais ne todėl, kad Belgai buvo investavę. Todėl, kad tai yra teisinga. Skriaudžiama neteisingai, ginti yra teisinga. Ir visiškai netame esminis dalykas, kiek jis turi ir ko jis neturi.
Tai mes, aš manyčiau, kol prie to Europa nesugrįš, problemos Europoje nesibaigs. Ir aišku, Lietuvoje. O Lietuvoje šitoje situacijoje, kaip mes matome, yra, yra aiškiai yra, jinai yra farva, jinai priekyje. Jinai priekyje traukinio lekia ir mojuoja visomis įmanomomis, visus spalvų vėliavomis. Tik tai aš bijau, kad jeigu jūs paklaustumėte žmonių, kur tie žmonės skuba, jie negalėtų atsakyti jums tą paprastą klausimą. Ir sakykit dabar iš to sisteminėje krizėje šitie politiniai, geopolitiniai daltonikai, kuriuos mes matome ši, mūsų vyriausybėje, jie toliau nenugramzdins mūsų valstybės ir jeigu nebus pirmalaikių rinkimų, nepasikeis vyriausybė, ar neatsidursim tokioje, sakykime, dar didesniai krizėje ir ne, ar nepasikartos, va, neužlipsim ant to grėblio, kuris buvo 40 metais birželį. Na, mumsgi birželiai čia tokie reikšmingi. Jo, birželė mums yra reikšmingi, jo, bet mums ir guzai patinka. Guzai patinka. Jo, mums patinka guzai, aš manau, ir mes nuo tų guzų nesipurtome. Ir čia, aišku, galėtume mes dar kalbėti apie laiko nebėra Lietuvos Kinijos santykius su Europos Sąjunga ir su Jungtinėmis Amerikos valstybėmis. Tačiau pratesim tada kitą kartą. Jo, mes turbūt vat, vienas paprastas dalykas, vat, tai, kas Lietuvos šiandieniniai Lietuvos valdžiai, bet aš bijau, kad yra ir kitoj pusėje, kuri ten oponuoja. Vat panašiai, o beje, su opozicija yra, tas pats, ne? Panašiai. Yra nelabai, ne visai tas pats, aš nekalbu apie visą, bet apie didžiumą opozicijos beigios abejonės. Yra situacija dar blogesnė, negu galėtų būti. Vat tokia yra. Ir bet, ką norėjau sakyti, jo, ta prasme, Kinijos klausimas yra turbūt toks, kad Lietuvai, kuriai atrodo, kad santykiai su Kinija yra nieko verti ir panašiai. Tai man atrodo, vien per šią savaitę, kiek aš mačiau amerikiečių spaudoje, Financial Times buvo, ne tik amerikiečių, bet ir vokiečių buvo paskelbta, kad amerikiečiai du kartus ir Kinijos ten gynybos žodžiu, krašto, kaip tai vadinasi, tiksliai nežinau, tad aš žiūrėjau, nu, krašto apsaugos ministras, sakykime, taip kvietė į pokalbį, ir generalinio štabo viršininką. Amerikiečiai nori karinio dialogo ir kontakto su Kinijos karinė gale. Mes nenorim net ekonominio kontakto. Ta prasme, mes ne tik, kad nenorim, mes jį išspyrėm, atmetėm, mums jo nereikia. Tai palaukit, kas yra protingesnis, Vašingtonas ar Vilnius, Amerikos kariškiai ir diplomatai ar Lietuvos, kas, kieno bokštas, paklausim, kieno bokštas aukštesnis ir kas mato toliau, ar amerikiečiai, ar nuo Vilniaus katedros, aš žiūrėjau, kas yra, kas aukščiau yra, ar Vašingtonas, ar Vilnius. Tai Vašingtonui atrodo, kad tai yra prasminga ir reikalinga ir atitinka Vašingtono interesus. Bet pasirodo, šiandien yra netgi tokia komiška situacija, kad tai, kas atitinka Vašingtono interesus, yra priešinga Lietuvos interesams, nes Lietuva šitoje vietoje, jinai stovi kažkur tai, nu jinai niekur nestovi, jinai tarp dangaus ir žemės kabo, žodžiu, jinai kabanti. Balionas pripildytas tam tikro propagandinio, pripūstas propagandos, jisai laikosi, kol kas nors išleista propaganda ir mes pamatysime tikrai turi, vat, kokio dydžio yra tas balionas, kiek jisai sveria ir kiek jisai kainuoja. Bet čia yra tik tai klausimas laiko tikriausiai, nepriklausantis šiuo atveju nuo paties baliono. Balionas nieko nesprendžia. Balionas skrenda, priklauso nuo vėjo, nuo to, nuo išorės veiksnių, nuo fizinių. Lygiai taip pat yra ir Lietuva šiandieną, jinai priklauso, jinai yra tam tikroje erdvėje, todėl jinai mėtosi, jai nereikia mokytojų, jai nereikia mokytojų ruošimo aukštosios mokyklos. Jei prieš mėnesį reikėjo brigados, šiandien jau kūrė diviziją. Policijos irgi trūksta. Su policija. Ligoninės, poliklinikos ten rajonas irgi uždarinėjama. Metus laiko reikia užregistravus, ta prasme, žodžiu. Emigracija toliau, infliacija. Tačiau, čia mes galime kalbėti. Taip, vienu žodžiu, visiškas sistemas. Gyvenimas gerėja. Gyvenimas gerėja, bet jeigu nejuokauti, tai aš manyčiau, linkėčiau, baigsiu turbūt tokią frazę. Daugiau nepakalbėsiu, pažadu, kad Andriaus Kubiliaus tezė ir frazė apie sisteminę krizę valstybėje, jinai turėtų būti analizuojama įvairiausiais aspektais, tiek opozicijos, tiek pozicijos šiandieną, nes be tos analizės, tiesą sakant,
Ta frazė, jinai gali labai realiai išsipildyti fiziškai, jau ne teoriniam lygmenį, bet fiziniam lygmenį. Taip kad su tai viltimi ir baigime, kad, žodžiu, mūsų pokalbį, kad opozicija ir vyriausybė ir valdančioji dauguma pabus ir pradės galvoti, kaip išvesti valstybę iš sisteminės krizės. Išvesti ją iš ten, kur pati ją ir atvedė. Aišku, tai nebus lengva. Ir aš nesu tikras, kad tie, kurie ją tenai atvedė, jie tenai iš ten ją ir išvesti patį žmonės. Labai bejoju. Nes jeigu jie būtų supratę, jiegi nebūtų vedę. Bet regis, jie nesuprato, kur atvedė. Ir dabar panašu, kad yra tik vienas žmogus, kuris supranta visoje Lietuvoje, kad yra iš tikrųjų sisteminė krizė. Tai jam reikėtų vest. Jam reikėtų vest, ko gero. Ja, taip, jau. Na, pažiūrėsim, kas bus, nes iš tiesų dabar įvykiai turbūt rutuliuosis, čia turėtų rutuliuotis kosminių ne, greičių. Ne, nebūtinai. Ta prasme, nebūtinai, žinote, gali būti labai toksai, vat, kaip aš minėjau, nuo ko mes pradėjom kalbą, nuo birželės vasaros pradžia. Taip, tingus sovietmetis. Tingus sovietmetis ten yra tam filme, žodžiu. O čia sisteminė krizė tokia, irgi tingi kol kas. Suprantate, vat, kaip gali išvesti tie žmonės. Vat prisimenu tą filmą, vat tą. Kita filma, ne birželis vasaros pradžia, o vyrų vasara. Vyrų vasara, kur ten. Ir jos yra šito filmo scenarijaus autorius, man atrodo, ar vienas iš autorių, yra Saulius Šaltenis, rašytojas. Nu, jisai yra parašęs daug ten, ne vieną scenarijų, arba pagal jo kūrybą ten, atrodo, yra Riešutų duonas, filmas pastatytas nuostabus, jis, sakyčiau, šedevras. Vat, ir šitas man filmas, kai aš jau minėjau, labai įstrigo. Tai palaukit, Saulius Šaltenis yra ne tik tai rašytojas. Jis yra sąjūdžio žmogus, buvo sąjūdžio žmogus, nebirnačio. Jisai buvo, man atrodo, yra kovo 11-osios signataras, jeigu aš neklystu. Ir kas svarbiausia šitai vietoje? Jis buvo konservatorius, man atrodo, iki kokių praeito amžiaus pabaigos, nepasakysiu tikslius datos, ir jisai buvo, mano galva, kultūros ministras. Ir ko gero, mano supratimu, buvo vienas geriausių kultūros ministrų. Tai suprantat, kur yra esmė, buvo konservatorių partija, ar ne Vagneriaus laikais jis buvo Vagneriaus kartas kultūros taip, ministrų. Jo. Man atrodo, tada buvo ir ministrais. Ir konservatorių partija buvo konservatoriais. Ir toj partijoje buvo tokie žmonės. Ir ta partija nepastebėjo, nepabudo arba aptuko pinigais, aptuko antimorale, aptuko dar kažko, kada iš tos partijos išėjo tokie žmonės. Vat kaip Saulius Šaltenis pasitraukė. Man atrodo, visai lė kitų taip, pavardžių buvo dar vienas švietimo ministras, akademikas Zinkevičius buvo. Taip. Žmonės, kurie turėjo strategiją, turėjo viziją ir suprato, kas yra politinė prasme Lietuva ir politinė lietuvybė. Ir bet kai jie tapo nereikalingi, va, ta prasme, va, turbūt paskutiniai tie buvo ten, va, žodžiu, tie paskutiniai mohiganai, toj politiniai jėgoje ten turbūt Degutienė, va, ir Kubilius, bet jisai dabar toks irgi, ta prasme, va, nei pakartas, nei paleistas tarp Briuselio ir Vilniaus, ta prasme, kalba apie sisteminę krizę ir kalba teisingai, bet klausimas yra paprastas. Kiek Kubilių jo mintį girdi jo paties partijos žmonės. Vat kiek yra girdinčių, aš negirdėjau, kad kas nors apie tai svarstytų giliau. Kalba apie peštukus ir apie kalbą, kas kiek ten gražina tūkstančių už tuos paimtus savivaldoj pinigus. Ta prasme, jie tam išeina, kad jie pavogė ir dabar sugražina. Dabar ir dar pasiskelbė Facebook'e, nori už tai katučių nori. Ta prasme, nu, čia pagal tokią logiką reikėtų visus išleisti turbūt iš kažkokio kalėjimo, kurie visi gražina. Nes, ta prasme, o čia yra naujas gražina. Žodis bausmų sistemoje. Tu pavogė, paskui tave pamato kažkas, jūs man, aš gražinau, viskas tvarkoja. Ir ne tik tu tampi netgi herojus. Tu tampi, tu gali iškelt vėliavą, kad tu esi sektinas pavyzdys. Bet kita vertus, tai yra to paties proceso. Va, tų pačių 2,5 ar 3%, kada yra ginamas ne teisingumas, ne etinė norma, ne moralė, o ginami 2,5 procento. Ar 3,5 procento.
Ta prasme, va, nu, toks klausimas. Na, tikrai. Yra verta apie ką pagalvoti, verta apie ką pamastyti, jo labiau, kad, pavyzdžiui, aš tikrai labai dėkinga jums, gerbiamas Algimantai, nes, na, čia tokių papasakojot istorinių mums nu, matymų savo hipotezių ir vaizdinių ir faktų, kad aš, nežinau, čia buvo, klausiausi tikrai, nu, neįsižiojusi, negalėjau būti įsižiojusi, bet tikrai buvo labai, labai be galo įdomu, kaip didžiausiai, kai įdomiausiai paskaitoj, ne, aš mokyklai niekada nieko panašaus nebuvo ir jokio dar knygui nieko nebuvo skaičius. Tikrai labai, labai tokios įdomios istorinės paralelės ir, nes, kaip sako, kas nežino istorijos ar ne, tas linkęs kartoti pastovi gal ir nežinodamas tas pačias klaidas. Jo labiau, kad dabar birželis, susiimkim, kad nebūtų daugiau tų klaidų, nes birželiai Lietuvai kažkoks tų guzų ir nebūtų jau paskutinės klaidos, kad nes birželis kažkoks kaip ir prakeiksmas mūsų istorijoje. Jo, mes turime tokią žodžiu, birželis vasaros pradžia, bet ne tik vasaros pradžia, ne, gali būti. Ne tik, geriau tegul būna vasaros pradžia. Jo, gražios vasaros, jo. Taip, tai ačiū Jums labai už pokalbį, dėl. Tikrai tokį išsamę, tokią tikrai labai, labai išsamų ir labai įdomų. Ačiū Jums, kad žiūrėjote, ačiū tiems, kurie suprasdami objektyvios žiniasklaidos svarbą remiate Jums Patreon platformoje, Kotrimby platformoje, kur galima ir vienkartinė parama. Dėkui, kurie prenumeruojate mūsų kanalą, o kurie to dar nepadarėte, nepamirškite užsiprenumeruoti, kad būtumėte informuoti apie kitas naujas įdomias laidas. Ir nepamirškite sekti mūsų Telegram kanale. Iki kito karto. Sudie. Kur rasti tikrą ir neiškraipytą informaciją apie įvykius pasaulyje ir Lietuvoje? Laikraštyje karštas komentaras. Prenumeruokite, nes pardavimo vietose jo dažnai nelieka. Žmonės ieško tiesos. Gaukite tiesiai į namus karštas komentaras. Tikros žinios laiku ir vietoje. Prenumeruokite Lietuvos pašte arba prenumerata.lt.